Labadiena, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai. Mes esame Palangoje ir jūs žiūrite Horn Grand Prix 1000 km lenktynes. Šiandien Lietuvos televizija parodys net keletą, tiksliau daugybę tiesioginių transliacijų ir jų metu jūs pamatysite, kas pirmauja visos šios dienos metu. Vakare maždaug apie 8 valandą, gal šiek tiek vėliau, nežinia koks oras bus ir kokiu greičiu lenktynininkai važiuos, mes sužinosime, kasgi laimėjo šiemet Grand Prix, Horn Grand Prix. Palangoje prie trasos išsirikiavę tūkstančiai žmonių stebi kada netrukus prasidės lenktynės. Lenktyninkai irgi pasiruošę, visi automobiliai jau startę. Na ir oras tikrai yra siaubingas. Šiuo metu yra apsiniaukę, vėjas baisus ir bet kurią akimirką gali prapliupti lietus. Užtat visi lenktyninkai ir žiūrovai dairosi į dangų. Lenktyninkai dėl to, kad nežino, kokias padangas, kokią taktiką reikėtų rinktis šiandien lenktynėse. Danga kol kas sausa, tačiau bet kurią akimirką gali tapti šlape. Taigi dar kartą dėmesio visiems. Šiandien aš, Juozas Gaižauskas ir Saulenis Pociūnas. Visą dieną iki pačio vakaro, iki lenktynių finišo būsim kartu su jumis. Bus daugybė tiesioginių transliacijų. Likite su Lietuvos televizija ir jūs sužinosite, kas šiandien laimėjo Horn Grand Prix. Visą savaitę Palangoje vyko patys įvairiausi renginiai. Šios lenktynės yra akcentas šių renginių, pati didžiausia šventė. Ir tikrai matome, jog šiandien žmonių susirinko labai daug. Taigi, komandos jau išsirikiavusios starte ir netrukus jūs sužinosite, kokios komandos dalyvauja lenktynėse. Aš siūlau jums pažiūrėti reportažą apie tai, kokios komandos dalyvauja Horn Grand Prix.
Taigi jūs matėte visus 1000 km Horn Grand Prix lenktynių dalyvius ir dabar į trasą pajuda Horn automobiliai, o netrukus lenktynės pradės ir visi sportininkai. 18 automobilių situacija tokia pat, kokia buvo prieš 2 metus, kai Palangoje 2000 metais pirmas iki įvyko 1000 km lenktynės. Tuomet startavo 18 ekipažų, 15 iš jų sėkmingai pasiekė finišą. Taip pat 15 ekipažų finišavo ir pernai, tiesa startę matėme 2 automobiliais. Daugiau pernai varžybose dalyvavo 20 ekipų. Šiemet be pajėgiausių ir greičiausių Lietuvos lenktynininkų į Palangą į Horn Grand Prix lenktynės atvyko vienas ekipažas iš Estijos ir Lietuvos Porsche klubo komandoje įrašytas 16-metis Rusijos atstovas Nikita Kondrachinas, kurį daugelis automobilių sporto mėgėjų žino kaip Aurelijaus Simaško šturmaną. Jis kol kas yra komandos atsarginis, ką gali žinoti, galbūt jis taip pat išbandys savo jėgas Horn Grand Prix lenktynėse. Varžybos Palangoje turėtų būti tikrai įdomios, nes komandos pasirinko įvairią techniką. Favoritais vadinami 2 ekipažai, patys matėte kvalifikacijoje. 2 pirmasias vietas iškovojo tikrai galingiausi šių varžybų dalyviai. Tai Audi RS4, šio automobiliu važiuoja Los Patrankos ekipa, ir Lietuvos Porsche klubo komanda, kuri pasirinko Porsche 993 Cup automobilį, galbūt kiek silpnesnį nei pernai naudoto Porsche automobilį, kuris pernai dėja dėl techninių problemų lenktynių distancijos nesugebėjo įveikti. 2 ankstesniuosius metus, kaip Palangoje 2000 ir 2001 metais vyko lenktynės, čia abu sykius triumfavo būtent šio modelio, būtent Porsche automobiliai. Prieš 2 metus nugalėjo Lietuvos Porsche klubo komanda, o pernai greičiausiai buvo Automodus ekipa. Ir 2 kart 1000 km varžybų nugalėtojų yra kol kas vienintelis Lietuvos lenktynininkas Vytautas Venskūnas. Deja, šiemet mes jo nematome, šiandien ir rytoj jis startuoja Vokietijos garsiajame Nürburgringo lenktynių žiede, kur taip pat dalyvauja ilgų nuotolių lenktynėse, tačiau pajėgių favoritų pasiruošusių kovoti dėl Horn Grand Prix pagrindinių taurių yra tikrai pakankamai daug. Kvalifikacijoje Los Patrankos ekipa pagerino praėjusių metų kvalifikacijos rezultatą, taigi galima teikti, kad šiemet lenktynininkai turėtų distanciją įveikinėti kiek greičiau, tačiau daug kas priklausys nuo oro. Pernai beveik visos lenktynės vyko šviečiant saulei esant puikiam orui, o užpernai 2000-aisiais, kai varžybos buvo surengtos pirmą kartą, deja beveik visą laiką lijo lietus ir sportininkams dažniau teko važiuoti šlapia kelio danga. Ir Juozai, žodis tau, varžybos prasideda, sportininkai pajudo į apšilimo ratus. Kągi, lenktynininkai pajudėjo, dabar jie pradės važiuoti pradėjo važiuoti ir važiuos du apšilimo ratus. Kurtinantis triukšmas šalia trasos, iš tiesų praktiškai negaliu girdėti savo balso. Lenktynininkai šildo padangas ir jūs galėsite taip pat matyti, kaip jie vingiuodami juda trasa. Taigi, šalia trasos yra daugybė tūkstančių žmonių, kol lenktynininkai apšildys savo automobilius, apšildys padangas ir po kelių minučių prasidės pačios lenktynės, bus duotas lenktynių startas. Truputėlį papasakosiu apie tai, kokiu būdu mes su Sauliu komentuosime šiandien šias lenktynės. Visų lenktynių metu aš būsiu čia, kažkur čia, trasoje, šalia trasos, techninėje pagalbos bazėje. Jeigu kas nors įvyks netikėta, įdomaus, aš visą laiką stengsiuosi pribėgti būti ten. Bandysime pakalbinti lenktynininkus, nes tikrai daugeliu žmonių, daugybė žmonių yra įdomu, kaip jiems sekasi ne tik vairuoti, ne tik važiuoti, tačiau kaip, kokia oro temperatūra yra automobilyje. Apie tai mes pasitengsime sužinoti lenktynių metu. Na, kaip minėjau, žmonių yra labai daug. Susirinko keletas tūkstančių žmonių jau dabar ir kaip matome, plūsta automobiliai prie trasos ir tikimės, jog šiandien žiūrovų bus be galo daug. Organizatoriai Promo Sportas jau 3 metus organizuoja šias lenktynes. Šiemet jos vadinasi Horn Grand Prix 1000 km lenktynės. Tie, kurie tik dabar pradėjo žiūrėti Lietuvos televiziją, priminsiu, jog šiandien visą dieną iki pačio vakaro jūs galėsite matyti daugybę tiesioginių transliacijų. Ir šių transliacijų metu mes papasakosime apie tai, kas vyksta trasoje, kas pirmauja. Taip pat parodysime reportažus iš kitų dienų lenktynių ir pačius įdomiausius kadrus apie tai, kas vyksta šalia trasos. Taigi, lenktyninkai važiuoja pirmąjį apšilimo ratą, tie ratai bus 2, netrukus už mano nugaros jūs pamatysite, kaip pirmieji lenktyninkai atvažiuos čia. Bandžiau prieš pat pajudant lenktyninkams pakalbinti kurį nors iš jų, tačiau tai pasirodė visiškai neįmanoma, kurtinantis triukšmas, lenktyninkai sėdi trasoje ir man būtų reikėję atsistoti tarp automobilių, kaip jūs suprantate, tai visiškai neįmanoma. Kągi, šiek tiek apie trasą. Trasa įrengta nuostabiai, imtasi visų saugumo priemonių. Ir dabar aš siūlau jums pasižiūrėti reportažą apie tai, kokia yra trasa, kokia jos trukmė ir kaip jinai atrodo. Žiūrim.
Ilgų nuotolių lenktynės paprastai vyksta tradicinėse trasose ir Klaipėdos bei Kretingos kelių sankirta tokių varžybų arena tampa trečius metus iš eilės. Šių metų Horn Grand Prix varžybų dalyviai vėl turės įveikti tuos pačius 334 ratus, kurie nieko nesiskiria nuo ankstesniųjų metų distancijos. Varžybos organizuojantis Promosportas su savo pagalbininkais per keletą valandų intensyvaus eismo kelius paverčia įdomią ir saugią trasą. Apie 3 km lenktynių žiedo subtilumus pasakojo Gardėsio komandos vadovas Ramūnas Čepkauskas. Čiausia starto finišo, tai yra dalis trasos, tai vat šita atkarpa, kurioje yra pasiekiamas greitis 190 iki 200 km per valandą. Po to įveikus gesinimo zoną vyksta labai didelis ir agresyvus stabdymas ir sukamas kairys posūkis. Tai yra daroma antrų bėgių ir gan greitis tai yra lėtas, apie 60 km per valandą maksimalus kažkokiu turi būti. Ir po jo seka dešinys, ilgas posūkis. Jis yra tuo pačiu ilgas ir greitas, kadangi tame posūkyje automobilis nepalaiko pastovų greitį, o greitėjantis yra posūkis, pastovų greitėjantis. Ir iki viaduko stabdymo ten pasiekime irgi apie 180 per valandą greitis. Ir tada toks jau privažiuojamas gan iš tos visos trasos sportiškiausias posūkis, tai dešinys posūkis nusileidimas viaduku. Taip pat sudėtingiausias ir aš įsivaizduoju, kad jisai yra įveikiamas kažkur tai 130-120 km per valandą greičiu, kadangi ten yra labai tas posūkis toksai sudėtingas, tai labai sunku žiūrėti spidometrą. Yra dar viena gesinimo zona, bet jinai yra labai greita. Jinai įveikiama irgi greitėjant ir greitis ten būna apie 140-150. Kam ši trasa bus sėkmingiausia, sužinosime vakare, kai pirmas automobilis skirs Horn Grand Prix lenktynių finišo liniją. Taigi ir dabar mes laukiame Horn Grand Prix varžybų dalyvių, kurie netrukus turėtų pradėti 1000 km lenktynes. 334 ratai yra prieš sportininko akis ir labai norėtųsi, kad nepasikartotų praėjusių metų situaciją, kai jau pirmajame posūkyje pirmoje greičio gesinimo zonoje iš kovos pasitraukė tikrai greitas BMW automobilis, turėjęs kvalifikacijoje iškovota tikrai aukštą starto poziciją, nesuvaldyti stabdžiai, nesuvaldytas automobilis privertė vieną iš favoritų pasitraukti iš kovos. Tikėkimės, kad šiemet viskas bus nulemta ne pirmajame posūkyje. Kovos ir laiko yra tikrai pakankamai daug. Apie tą kalbėjo ir varžybų organizatorių ir teisėjo, prašė sportininkų džentelmeniškai įveikti pirmąjį posūkį, pirmosius ratus, kadangi kova iki finišo yra tikrai labai ilga. Jeigu oras bus toks, koks yra dabar, jeigu nepraplius lietus, galima spėti, kad finišas bus maždaug 8 ar 9 valandą vakaro. Panašiai tiek laiko komandoms buvo prireikę prieš metus, kai lenktynininkai taip pat turėjo veikti tą pačią 1000 km varžybų distanciją. Horn Grand Prix lenktynės vyksta Palangoje trečią kartą ir vėlgi galima laukti, kad šiemet jos bus kiek greitesnės, kadangi automobiliai kvalifikacijoje važiavo greičiau. Trečią vietą kvalifikacijoje iškovojo galbūt kiek netikėtai Renault Lautra Motorsport ekipa su raliu parengtų Renault Clio automobiliu. Šalies ralio pirmenybėse važiuojanti tikrai sėkmingai, turinti pajėgų ekipažą Šarūnas Loveikis, Arūnas Krumskis ir be abejo Europos krosų čempionas Aurelijus Simaška važiuoja šioje ekipoje. Ir geltonas Renault Clio startuoja iš trečios pozicijos po galingų Audi RS4 ir Lietuvos Porsche klubo Porsche 993 automobilio. Netrukus saugos automobilis pasitrauks į šalį ir mes iš eigos stebėsime šių lenktynių Horn Grand Prix 2002 metų varžybų startą. 334 ratai prieš lenktynininkų akis, 334 ratai vilties ir kovos iki finišo, kovos dėl garbingos taurės ir dėl aukštų vietų. Štai startas, Audi šauna į priekį. Iš ketvirtos pozicijos gerai startavo Lietuvos BMW klubo automobilis ir kol kas link pirmosios greičio gesinimo zonos pirmi skuba Audi Los Patrankos ekipos atstovai. Į trečią vietą pakilo Lietuvos BMW klubas ir atrodo, kad rimtesnių incidentų kol kas pavyko išvengti. Kova tikrai ilga ir atrodo, kad visi sportininkai džentelmeniškai praleidė į priekį kiek lėtesnius varžovus. Pradėjo kova 1000 km distancijoje. Audi RS4 automobilis kvalifikacijoje buvo greičiausias, pagerinęs praėjusių metų rezultatą.
ir Los Potrankos ekipa tikrai pagristai vadinama vienu už šių lenktynių lyderių. Porsche važiuoja jiems įkandin, o kuris automobilis bus greičiausias po 1000 km, mes sužinosime tik tai vėlai vakare. Daugelis faktorių lemia sėkmę tokiose lenktynėse. Ir padangų keitimas, ir komandos taktika, ir degalų sąnaudos, kuris yra vienas svarbiausių. Kiek kartų teks sustoti degalinėje, kad būtų papildyti degalų bakai, kurie šiuose ilgų nuotolių lenktynių automobiliuose yra padidinti iki 100 ar net daugiau litrų. Kol kas patys pirmieji lenktynių ratai ir tempas be abejo nėra maksimalus. Visi lenktynininkai startavo su pilnais degalų bakais, kad pirmasis sustojimas degalinėje būtų kuo vėliau. Pusantros valandos gali važiuoti be keitimosi vienas lenktynininkas ir po to jis privalo ilsėtis ne mažiau kaip valandą 20 minučių. Ekipažuose yra nuo 2 iki 5 lenktynininkų ir sportininkai turi atlaikyti tikrai nemenką fizinį krūvį, kadangi daugelyje Lietuvoje vykstančių žiedinių lenktynių tenka įveikti 20 ratų, pavyzdžiui, Kačerginės Nemuno žiede. Ir tie 20 ratų trunka 20 ar 25 minutės, o čia pusantros valandos krūvio, aktyvaus krūvio, kadangi tempą mažinti tikrai negalima, nes varžovai tikrai pralenks tave ir sugebės iškopti į aukštesnę poziciją. Svečiai iš Estijos kol kas vieninteliai atvykę iš šių metų Horn Grand Prix lenktynės. Pernai ir užpernai čia pakankamai sėkmingai startuodavo Latvijos sportininkai, jų buvo laukti ir iš įsikita, tačiau dėl techninių problemų jie neatvyko ir kol kas matome vieną iš įdomesnių dvikovų dėl trečios vietos Lietuvos BMW klubas ir Renault Lautra Motors ekipa. Šios dvi komandos kovoja dėl trečios vietos. Dabar pirmaujantis Audi RS4 automobilis Los Potrankos komandos narys. Šį automobilį pirmasis vairuoja Vygandas Simuntis. Pirmoje varžybų dieną per treniruotes turėjo problemų su stabdžiais. Pakankamai budri Audi automobilio elektronika atrodo nenorėjo susitaikyti su sportiniu vairavimo stiliumi, tačiau lenktynininkai ir jų mechanikai sugebėjo įveikti elektroniką ir vakar per kvalifikaciją Audi automobilis jau gerino Palangos trasos rekordus. Ir panašu, kad po pirmųjų ratų būtent Audi automobilis yra favoritas, beje, totalizatoriuose didžioji dalis komandų gerbėjų ir lenktynių gerbėjų atvykusių į Palangą būtent favoritais laikė Audi komandą. Nors Porsche automobilis, kuris šiemet galbūt yra kiek lėtesnis už pernai čia matyti oranžinį Lietuvos Porsche klubo automobilį, tikrai yra pritaikytas ilgų nuotolių lenktynėms, nors gal ir nėra toks greitas, kokia buvo pernykštė mašina. 80 litro darbo turio variklis, apie 350 arklio galių, slepiasi po Porsche 993 variklio dangčių. Ir pirmasis šias lenktynės Lietuvos Porsche klubo ekipoje pradėjo Vladas Laurinavičius. Prie BMW automobilio, kuris dabar važiuoja trečioje vietoje, vairo sėdi Lietuvos ralio ir žiedinių lenktynių čempionas Dovilas Šiutelė, o jam įkandin važiuojančio Renault Lautra Motorsport ekipos Renault Clio automobilį vairuoja Aurelijus Simaška, Europos automobilių kroso čempionas, kuris šiose lenktynėse startuos dviejose ekipažuose. Tai kol kas vienintelis sportininkas, kuris bandys savo jėgas dviejose ekipažuose, ir Renault automobilis, ir Lietuvos Porsche klubo automobilis turės paklusti Aurelijaus Simaškos užgaidoms ir nors daugelis sako, kad Aurelijus vairuoja pakankamai aštriai, jis turės pats save stabdyti, bet sugebėtų išsaugoti ir stabdžių trinkelės, kurios greitai dyla štai šioje greitoje ir ekstremalių stabdymų reikalaujančioje žiedinių lenktynių trasoje. Vienas iš egzotiškiausių šių lenktynių dalyvių yra Toyota Land Cruiser visureigis, kurį vairuoja Aurelijus Petraitis, Edmundas Vaitekūnas ir Kęstutis Tadalnikas. Paryžiaus Dakaro lenktynėse įveikęs automobilis startuos ir Horn Grand Prix 1000 km lenktynėse. Man atrodo, į penktąją vietą dabar pakilo Juta Statoil Lubricants ekipa su dizeliniu Volkswagen Golf automobiliu. Taip pat ekipa turinti pajėgius lenktynininkus. Prie vairo lenktynės pradėjo Audrius Gelžinis, penktasis numeris Volkswagen Golf dizelis, Kastytis Tankaitis ir Egidijus Dapšas, trys lenktynininkai, kurie važiuoja dizeliniu golfu ir turi rimtų ambicijų kovoti su galingesniais automobiliais, nes jiems sustoti degalinėje teks gerokai rečiau. Kvalifikacijoje golfas pasiekė 7 rezultatą, tačiau nuo savo pagrindinių varžovų jis buvo atsilikęs tikrai labai nedaug. Ir įdomu, kad Porsche automobilis kol kas netitrūksta nuo dueto kovojančio dėl trečios pozicijos BMW ir Renault automobiliai. Dovilas Čiutelė atrodo linkęs praleisti Aurelijų Simašką, Renault Clio vairuotoją, kuris iškopė į trečiąją vietą, Porsche antras. Ir panašu, kad Porsche automobilis netrukus jau ratu pavys
Aurelijaus Petraičio dabar vairuojama Toyota Land Cruiser visureigį. Įdomu, kad šiame automobilyje yra net 300 litrų degalų bakas ir Aurelijus Petraitis prieš lenktynes juokavo, jog startavę pilnų degalų bakų, jie galės net ir neužsukti į degalinę. Įdomu, ar šios strategijos laikysis komanda. Taigi, du dizeliniai automobiliai. Golfas Juta Statoil Lubricants komanda ir autopramogų Toyota Land Cruiser, du dizeliniai automobiliai, kurie startuoja šiuose lenktynėse. Ir varžybose taip pat startuoja du Toyota Yaris automobiliai, dalyvaujantis ESO Yaris Cup varžybose. Vieną ekipažą vairuoja Estijos sportininkai, o antrajame ekipaže važiuoja Auto Akstės komandos lenktynininkai. Estai 69-asis numeris vakar kvalifikacijoje buvo greitesni, jie pasiekė 12 rezultatą. Juozai, o kokias naujienos pitleine? Kas vyksta, ką veikia komandų mechanikai, ar kažkas galbūt jau laukia įvykių iš trasos? Juozai, kas naujo pitleine, ar kažkas jau ruošia keistis padangas, ar galbūt turi problemų? Saulenė, šiuo metu aš esu techninėje pagalbos zonoje, lenktynininkų vadinamėme pitleine. Kol kas į techninę pagalbą zoną neužsuko nei vienas automobilis, tai reiškia, jog automobiliai didelių problemų neturėjo, bet čia tikrai šiandien ne vieną kartą automobiliai užsuks, remontuosis, keis padangas ir visus kitus dalykus, kurie yra reikalingi. Šalia manęs lenktynininkų pagalbininkai susidomėjęs stebi, kaip jiems sekasi, jų komandai sekasi, ir aš noriu paklausti, ar turėjo didelių problemų dėl oro? Kol kas neturėjome, bet visi su nerimu žvelgia į dangų ir abejoja, nes, žinot, jeigu prasidės lietus, tai papildomas laikas padangų keitimui. Ar esate tam pasiruošę? Be abejo. Taip, Toyota Yaris komanda yra pasiruošus šiems netikėtiems įvykiams. O aš dar pasiūlau būtent ir pažiūrėti reportažą apie tai, kokias padangas ir kodėl lenktynininkai naudoja lenktynėse. Horn Grand Prix lenktynėse startuoja įvairūs automobiliai. Logiška, kad kiekviena komanda turi savo strategiją, kurioje vienas svarbiausių punktų yra padangos. Kokias pasirinkti, kad būtų galima važiuoti greitai, bet savo ruoštų ir sustoti techninio aptarnavimo zonoje reikėtų kuo rečiau. Pagal galiojančias kelių eismo taisyklės žmonės pasakytų, kad padangos yra tiesiog plikos, net ir 1,6 mm nėra. Kuo sportinės padangos, kokie jų ypatumai? Aišku, čia padanga yra nauja visiškai, nesvarbu, kai jinai neturi protektorius, jinai skirta grinai sausam asfaltui, kadangi kuo didesnė plokštuma padangos sukibimas asfaltu, to ir pasiekiamas didesnis greitis, greičiau automobilis sustoja, greičiau įsibėgėja to pačiu. Bet čia yra padanga tik tai sausam asfaltui. Jeigu yra truputėlį drėgmės arba truputėlį žvyro ant dangos, tai padanga naudojama tokia multimedija, tarpinė tarp lietaus ir sauso. Jinai, matot, turi specialius rėvelius. Jeigu jau pradėjo lynoti stipriau, naudojama iš vis lietaus padanga. Su tokiu ta pati padanga užpjauta lietaus grioveliais. Matosi net ir kiekvienas lenktynininkas pasirinka, kokiam padangom važiuoti, priklausomai nuo oro sąlygų. Aišku, yra mažiausia rizika važiuoti su multimedijom, kadangi ar jinai sudėtis yra padangos tokio pat kaip sliko, bet yra užpjautas protektoriukas. Ir jeigu kažkas tai prieki važiuojantis išmės ant kelio žvyro, ir su ja bus saugiau važiuoti, kadangi ją patekęs žvyras bus išmestas. Lietuvos Porsche klubo automobilis Porsche 993 Cup yra vienas rimčiausių šiuose Horn Grand Prix lenktynėse, ir todėl nereikia stebėtis, kad būtent šios komandos štabe padangos yra šildomos ir taip ruošiamos varžybų startui. Kiek reikia laiko, kad padangos išiltų iki temperatūros, kad jas būtų galima montuoti tiesiai ant automobilio rato? Reikia, kad apie valandą jos šildytų, tada jos reikia galima jau montuoti ir pradėti apšilimą daryti. O jeigu netyčia pradeda lyti ir reikia keisti sausai trasai skirtas padangas į lietaus padangas, ar jos būtų spėjusios sušilti per tą laiką? Tų lietingų padangų nereikia šildyti, jos galima iš karto pakeisti, jos kaip ir atšals vis tiek per vieną minutę ar per 5 sekundes, jeigu lietus lyja, vis tiek lietus nėra šiltas. Ir čia jokios skirtumai jau nėra. Ir greičiai jau ne tie, kada lietingos padangos jau bus uždėtos. Čia labai svarbu, jeigu asfaltas sausas, ir tas padangas turi būti visai šiltas. Kiek reikia laiko, kad jūsų ekipažo meistrai pakeistų padangas Porsche automobiliui? Vieną minutę. Aišku, ilgų nuotolių lenktynės tai ne Formulės 1 varžybos, kur ratai pakeičiami per keletą sekundžių. Tačiau ir kova čia tęsiasi kelias valandas.
Taigi viskas Horn Grand Prix lenktynėse dar tik tai prasidėjo. Pirmosios ratus suka 18 dalyvių ekipažo, ko gero kol kas didžiausių netikėtumų galima būti vadinti Renault Lautaro Motors ekipos pasirodymą. Galbūt ne tiek greitą šios komandos važiavimą kvalifikacijoje. Renault Clio automobilis buvo pasiekęs ketvirtą rezultatą, kiek neįtin didelę Lietuvos Porsche klubo ekipažo spartą. Kol kas matome, kad Renault automobilis važiuoja į kandin galingo Porsche 993 pažymėto 11 numeriu, bet visa tai dar tik tai pradžia. Abu automobiliai turi maždaug po 100 litrų talpos degalų bakus, aišku, Porsche variklio degalų sąnaudas yra gerokai didesnės. Matėme, kalbant ir Rimgaudą Statnicką, šis lenktynininkas taip pat važiuoja jau ne pirmi metai, pernai jis tapo 1000 km lenktynių vicečempionu su dizeliniu BMW automobiliu, drauge su Raimondu Sloboševičium ir Arūnu Strumskiu jie pernai užėmė antrą vietą. Šiemet Arūnas Strumskis startuoja būtent Renault ekipoje, Renault Lautaro Motorsport ekipoje, o Rimgaudas Statnickas, kaip ir Raimondas Sloboševičius, sėdo į tautai puikiai pažįstama Lada dešimtuką. Lenktynėms paruoštas Lada automobilis vakar kvalifikacijoje nebuvo itin greitas. 16 rezultatas priklausė Lada automobiliui, tačiau, kaip teigia lenktynininkai, rusiška technika turėtų tikrai atlaikyti 1000 km lenktynių maratoną ir sėkmingai pasiekti distancijos finišą. Septintasis numeris Le Mano klubas. Trys verslininkai išsikrėtė nuotolių lenktynių lygą, kai iš arti patys pamatė garsiasis Le Mano 24 valandų lenktynes ir jiem įkandin važiuoja Alfa Romeo 156. Šiauliečių Sliko autosporto centro automobilis. Ekipažas, kuriame važiuoja du patyrę žiedinių lenktynių meistrai Darius Vasiliauskas ir Robertas Kupčikas. Vakar per kvalifikaciją jie nebuvo itin greiti, šiandien atrodo, kad tempas yra gerokai didesnis, bet Alfa Romeo 156 turėtų sėkmingai atlaikyti nelengvą 1000 km lenktynių išbandymą. O lyderis ir toliau lieka Los Patrankos ekipa. Audi RS4 automobilis yra tikrai greitas ir kol kas jau gerokai atitrūko nuo savo persekiotojų. Šiose varžybose startuoja įvairių markių, įvairių gamintojų atstovai. Turime ir Audi, ir Volkswagen, ir BMW, be abejo ir Japonijos gamintojai. Subaru Impreza Turbo akademijoje tema centras taip pat šių varžybų naujokais nepavadinsi ekipažo, kuris startuoja jau trečius metus iš eilės. Vakar jie pasiekė trečią rezultatą kvalifikacijoje, tačiau automobilis pasirodo esas kiek per lengvas ir todėl automobilis buvo nustumtas į rikiuotės galą. Subaru Impreza pradėjo lenktynes iš 17-os, iš prieš paskutinės vietos. Tačiau vakar kvalifikacijoje buvo tikrai greiti, buvo pasiektas trečiasis rezultatas. Ir lauksime pasirodant. O dabar Jozai, kas naujo pit lane'e? Pit lane'e štai tokia situacija. Man atrodo, jeigu aš gerai jaučiu iš dangaus, nukrito pirmieji lietaus lašai. Visi pit lane'e mechanikai yra sunerimę, nes taip pat situacija gali pasikeisti. Lietaus lašeliai kol kas vienas ar kitas retai krenta ant žemės, tačiau jeigu prapliups lietus, iš tikrųjų bus sudėtinga ir mes tada čia turėsime daug visokiausių įdomybių ir galėsime pakalbėti ir lenktynininkus. Saulenė, trumpai rezumuok, mes turime visai nedaug laiko iki pirmosios transliacijos pabaigos. Kokia situacija trasoje? Taigi po pirmųjų ratų, kaip ir derėjo tikėtis, pirmauja geriausią rezultatą kvalifikacijoje turėjusi Los Patrankos ekipa. Automobilis Audi RS4 važiuoja pirmas, o štai kova dėl antrosios vietos vyksta tikrai labai atkakli. Lietuvos Porsche klubas su automobiliu Porsche, Renault Lautaro Motorsport su Renault Clio ir Lietuvos BMW klubas. Štai šie trys ekipažai kol kas kovoja dėl antrosios vietos, tačiau kova dar tik prasidėjo ir be abejo, jeigu pradės lyti, tai intriga bus tik dar didesnė ir kuris iš ekipažų bus pirmas, mes sužinosime matyti kiek vėliau, o lenktynių finišo galima laukti maždaug 8-9 valandą vakaro. Matote savo ekranuose rikiuotę po keleto ratų ir tikėkime, kad visi šie ekipažai sėkmingai įveiks tikrai nelengvą Horn Grand Prix 1000 km lenktynių distanciją. Juozai, žodis tau. Šiandien trumpam atsisveikiname su jumis, tai buvo pirmoji tiesioginė transliacija iš Palangos, iš Horn Grand Prix 1000 km lenktynių. Priminsiu, jog kita tiesioginė transliacija lygiai 13 valandą. Likite su Lietuvos televizija šiandien visą dieną, mėgaukitės šiuo tikrai puikiu renginiu ir susitiksime 13 valandą, sužinosime, kas geresnio trasoje.
Taigi 13 valandą bus dar viena Lietuvos televizijos tiesioginė transliacija, kol kas kova tik tai prasidėjusi ir be abejo gamta gali padaryti didžiausių korektyvų, kol kas asfaltas sausas ir tik po truputį drėksta, galbūt įnoringa pajūrio gamta ir vėjas nupūs tuos debesis, kurie susikupė virš Kretingos ir Klaipėdos kelių sankirtoje esančio 3 km žiedo, kur šiandien visą dieną iki pat vėlyvo vakaro tęsis Horn Grand Prix 3-osios 1000 km lenktynės. Kas automobiliai važiuoja trasoje ir rimtesnių incidentų ačiū Dievui neįvyko pernai pačiame pirmajame posūkyje. Buvo rimta avarija, dėl kurios iš kovos pasitraukė galingas BMW automobilis, o šiemet viskas kol kas tvarkoje. Lyderiai atitrūko, tačiau tai dar tik patys pirmieji ratai. Kita transliacija LTV eteryje lygiai 13 valandą. Mes pasitrauksim į šalį, čia. Ar supranti pradžiai, dar jau girdi mane? Mes ir vėl Palangoje, Horn Grand Prix 1000 km lenktynėse, kuriuose įvykiai rutuliojasi lyg Lidos kape. Įvykta beveik 50 distancijos ratų, netrukus mūsų laukia pirmieji lenktynininkų pasikeitimo, kadangi pagal varžybų taisyklės vienas sportininkas gali važiuoti nelgiau kaip pusantros valandos. Varžybos prasidėjo 11 val. 45 minutės ir per šią valandą, kol jūs stebėjote Lietuvos televizijos programą, trasoje vyko tikrai nemažai įvykių. Pirmasis rimtesnis incidentas buvo, kai iš kovos buvo priverstas bent jau laikinai pasitraukti vienas iš automobilių ir štai po truputį virš trasos kaupėsi debesis prapliumpa dulksna. Ir lenktynininkai jau visi važiuoja jungtais artimųjų šviesų žibintais, trasa tampa vis slidesnė, o tai reiškia, kad netrukus galima laukti ir daugiau avarijų, juoba, kad jau 3 automobiliai stovi techninio aptarnavimo zonoje ir laukia savo mechanikų pagalbos. Lyderiai kol kas yra tie patys, kuriuos mes matėme ir po pirmųjų ratų. Los Patrankos ekipa iš Kauno važiuojanti galingu Audi RS4 automobiliu, kol kas yra neginčytinas lyderis ir savo artimiausius persekiotojus Lietuvos Porsche klubo automobilį, kurį mes dabar matome ekranuose, lenkia jau 2 ratais. Nuo Porsche labai nedaug atsilieka Renault Lautra Motorsport ekipa važiuojanti simpatiškų geltonų Renault Clio automobiliu. Su 2 litrų darbo tūrio varikliu ir kol kas prancūziška technika, kurią pirmoje pamainoje vairuoja Europos kroso čempionas Aurelijus Simaška, laiko puikiai ir Renault Lautra Motorsport žengia 3 vietoje. Po jų Lietuvos BMW klubas, po BMW klubo į lyderių grupę po truputį veržiasi dizelinis jūtas statui lubrikants Volkswagen Golf automobilis ir pastarį vejasi Akademijos JTM centro galinga Subaru Impreza turbo mašina. Ir jeigu trasa taps viršlapesnė, be abejo, 4 ratais varomi automobiliai įgys neginčytinę persvarą. Tokių yra jau minėtas lyderis Audi ir Subaru Impreza turbo, kaip ir visureigis Toyota Land Cruiser, kurį vairuoja auto pramogų komanda, kuris taip pat tęsia kovą, nors ir važiuoja beveik paskutinėje vietoje. O dabar aš žodį perdodu Juozui Gaižauskui, kuris stovi techninio aptarnavimo zonoje ir ten atrodo laukia įvairių įdomių nutikimų. Taip, Saulenė, aš esu techninio aptarnavimo zonoje, šalia manęs automobilis, taip pat bandysiu prieiti prie komandos ir paklausti, kas jiems atsitiko. O iš tiesų lietus išlėto, bet nenumaldomai stiprėja. Trasa kol kas sausa, tačiau jeigu taip lis maždaug už 20 minučių, bus visiškai šlapia. Taigi prieikim prie komandos, jeigu ir bandykime jiems besidarbuojant paklausti, kas gi čia atsitiko. Vyrai, labai atsiprašau, kas atsitiko? Dar kol kas nežinom. O turit kokių minčių, kas atsitiko? Su kuru kažkas atsitiko, su kuro padavimo sistema. Kiek manat užtruksit laiko, kol pataisysit? Stengsimės kuo greičiau. Kągi, vyrai neturi laiko, vyrai darbuojasi ir neturi laiko kada atsakinėti. Taigi, tikėkimės, kad automobilis tuoj pat bus pataisytas ir jie galės grįžti į trasą. Ir netrukus čia turėtų atvažiuoti jo automobiliai ir jie bandys pakeisti lenktynininkus. Bet tai maždaug įvyks už 10-12 minučių, Saulenė. O dabar
Norėčiau papasakoti apie tai, kas vyko šią savaitę Palangoje. Šią savaitę buvo daugybė renginių, tarp jų ir šis gražus renginys vyksta ne pirmą dieną. Ir aš siūlau pažiūrėti reportažą apie šių lenktynių atidarymą ir konkrečiai apie Statoil tepalų super sprintą. Jau trečius metus iš eilės Palanga vasaros viduryje tampa Lietuvos automobilizmo sostinė ir kelios dešimtys galingų sportinių automobilių Palangos centre Vytauto gatvėje jau nieko nebestebina. Visiems aišku, jog tai Horn Grand Prix lenktynės. Tačiau Palanga ir lenktynės tai ne vien automobiliai. Pačiame kurorto centre galima ne tik akis paganyti, rankomis pačiupinėti retai iš arti matomus automobilius. Publikos numylėtiniais tapo Los Patrankos ekipos nariai, kurie lenktynėse startuoja tautiečių mėgiamų Audi markės automobiliu. Gerbėjo nestokojo dizelinis Jutas statė Lubrikans ekipažo automobilis, simpatiškas Renault Clio, kurį palaikyti žadėjo ir daugelis Horn Grand Prix merginų. O publika su malonumu dalyvavo Denso, Statoil tepalų, Vilniaus banko lizingo ir kitų rėmėjų konkursuose. Bene įspūdingiausia dovana žiūrovams pateikė Vilniaus banko gyvybės draudimas. Šios kompanijos prizo vaizdo kameros savininką padėjo išaiškinti daugkartinis Lietuvos čempionas Ramūnas Čepkauskas. Bet Horn Grand Prix tai pirmiausia lenktynės. Ir pirmas iki tokių lenktynių istorijoje, pirmąją dieną visi automobiliai turėjo parodyti, ką sugeba. Jų laukė trumpa, tačiau labai azartiška Statoil Lubrikant super sprinto rungtis. Treti čia buvo Lietuvos BMW klubo, antri Renault Lautra Motors atstovai, o greičiausiai 50 metrų distanciją įvykė Los Patrankos ekipažas. Bet tai buvo tik super sprintas, savotiškas apšilimas prieš tikrasis Horn Grand Prix lenktynės. Taigi matėte, kas vyko Palangoje nuo pat trečiadienio, kai Vytauto gatvėje prasidėjo Horn Grand Prix 1000 km lenktynės, o dabar įveikus jau pirmojo distancijos šeštadalį, kol kas lyderis yra akivaizdus Los Patrankos ekipa su Audi RS4 automobiliu. Yra lyderiai antroje vietoje Lietuvos Porsche klubas, Renault Lautra Motors kol kas treti. Galbūt kiek netikėtai šeštoje poziciją užima Gardėsio komandų automobilis, kuris prieš porą metų šiose lenktynėse analogiškose 1000 km lenktynėse Palangoje buvo užėmęs antrąją vietą. Šiemet šioje ekipoje važiuoja du žurnalistai ir trys verslininkai. Įdomi komanda, penki nariai, kurie kol kas važiuoja šeštoje vietoje. O dabar žodis Juozui. Ir pažiūrėkime, kas vyko trasoje per prieš tai vykusią valandą. Įdomios dvikovos, tiesa ne dėl pirmųjų vietų, kadangi Los Patrankos ekipa nuskubėjo į priekį, tačiau dvikovo trasoje tikrai nestigo ir pirmieji incidentai dar ant sausos trasos. Euromaster ekipa, Noriu Auto Euromaster komanda važiuojanti taip pat trečius metus, pernai finišavusi ketvirtoje vietoje, 99 numeris, dėja bent jau laikinai yra priversti pasitraukti iš kovos, jie dar bando tvarkyti automobilį ir galbūt tęs kovo. O saugos automobilis pasirodęs trasoje surikiavo lenktynininkus ir turėta pranašumas, tai turėta persvara, kurią buvo įgyjusi Los Patrankos ekipa, sumažėjo, kadangi visi jų persekiotojai susirikiavo į dar nerikiuotę ir keletą ratų suko vienas paskui kitą, kol trasos saugos tarnybos sutvarkė trasą ir išdėliojo parako akmens paketus į vietą. Ir iš karto matome po atnaujinto starto Los Patrankos ekipa, kaip kulka šauna į priekį ir nepalieka jokių šansų savo varžovams. Trasoje šiukšlių nestigo ir kai kuriems ekipažams teko kapstytis per parako akmens vatos paketų likučius. Taigi mes vėl techninio aptarnavimo zonoje ir Toyota Yaris komanda laukia, kada jų automobilis atvyks čia. Štai atsistos, matote, keltuvas, taip pat bus pakeistos padangos ir galbūt dar vieną kitą detalę padarys prie šio automobilio. Taigi, lietus po truputėlį stiprėja, dulksna kol kas dar, trasa šlapia, bet vyrai pasiruošė ir minėjo, kad maždaug už penkių minučių automobilis turėtų privažiuoti. Priminsiu, jog kitą tiesioginę transliaciją jūs galėsite žiūrėti 15:25. Na, o iš karto po šios transliacijos už kelių minučių jūs galėsite žiūrėti Irenos Starošaitės tikro garso koncertą. Taigi, Saulenį. Jo, kol kas galima tik tai pasakyti, kad Los Patrankos ekipa šių varžybų lyderiai kol kas demonstruoja fantastiškai gerą tempą. Vakar jie pravažiavo distanciją per minutę 24 sekundės, o šiandien lenktynėse tiesa kol kas ant sausos asfalto dangos šis rezultatas buvo dar pagerintas. Taigi Los Patrankos su Audi RS4 tampa Palangos trasos lyderiai.
O čia į pamainų pasikeitimą atvažiuoja 50-asis numeris Palangos techninio sporto klubo ekipa. Palangiškiai pernai taip pat sėkmingai įveikė distanciją, trečius metus iš eilės jie startuoja 1000 km lenktynėse ir šiemet taip pat nors ir nelabai naujų, nelabai greitų automobilių tikisi pasiekti lenktynių finišą. Kiti favoritai Lietuvos Porsche klubas kol kas nesugeba važiuoti greičiau nei per pusantros minutės, o Dovilas Šiutelė užleidžia savo vietą prie Lietuvos BMW klubo vairo. Kita Lietuvos televizijos transliacija 15 val. 25 minutės iš Palangos Horn Grand Prix lenktynių. Dar kartą sveiki gyvi mėly televizijos žiūrovai. Lietuvos televizija tęsia tiesioginį transliacijų ciklą iš Palangos. Jūs matote Horn Grand Prix 1000 km lenktynių tiesioginę transliaciją. Prie manęs žiūrovai, kurie inirtingai palaiko savo mylimą komandą. Ir per pusantros valandos šiek tiek vėl pasikeitė oro sąlygos. Trumpam išlindo saulutė, lietus liovėsi, tačiau trasa dar tikrai šlapia. Ir lenktynininkams bei mechanikams tenka pasukti galvą, ką reikia daryti. Taigi dabar būtų įdomu sužinoti, Saulenį, kokia yra situacija, kas pirmauja lenktynėse. Taigi lenktynės įveikta daugiau negu 130 ratų, daugiau negu trečdalis distancijos ir lyderis kol kas yra tas pats Los Patrankos ekipažas, kauniečio ekipažas su automobiliu Audi RS4 numeris 17. Jie yra lenktynių lyderiai ir nedaug nuo jų atsilieka Lietuvos Porsche klubas. Gerokai padidinę spartą Porsche automobilį vairuojantis lenktynininkai Eugenijus Tumalevičius, Aurelijus Sumaška ir Vladas Laurinavičius dabar iškopė į antrą vietą, kurį laiką pirmavusi Renault Lautre Motorsport su Renault Clio automobiliu. Šiuo metu važiuoja trečioje vietoje. Dizelinis jų testato Lubrikans ekipažas su Volkswagen Golfu užima ketvirtą vietą, penktoje vietoje gardėsio lenktynininkai. Ir ko gero dabar būtų įdomu pasižiūrėti įdomiausius praėjusių dviejų valandų momentus, jo labiau, kad situacija trasoje keitėsi labai sparčiai. Pradėjęs lyti lietus atrodo turėjo suteikti persvarą keturiais ratais varomiems automobiliams, tačiau pirmasis į atitvarus rėžėsi Subaru Impreza Turbo. Akademijos JTM centro ekipažas buvo priverstas pasitraukti iš kovos dėl rimtai apdaužyto automobilio. Pernai vienas iš brolių Jogminų sudaužė BMW automobilio, o štai šių metų lenktynėse iš kovos pasitraukė Vitalis Jogminas, 13-asis numeris. Šis iki buvo nesėkmingas. Dvejus metus Subaru Impreza važiavo sėkmingai, o šiemet dėja varžybų nebaigė. Ir po šios trumpos pauzelės lyderių tapo Renault Clio automobilis, 55-asis numeris, o tarp favoritų buvęs Lietuvos BMW klubas turėjo tam tikrų rimtų problemų. Du žurnalistų ekipažai, 66-asis numeris ir 15-as numeris ekipažai, kuriuose važiuoja žurnalistai, kol kas yra tikrai neblogose pozicijose. Ir nepaisant lietaus, itin greitą spartą pradėjo diktuoti Lietuvos Porsche klubo automobilis, 11-as numeris. Nors ir slyšėdamas ratais, Porsche automobilis didino tempą ir iškopė į antrąją vietą. O 38-asis numeris Eagle Racing Team komanda visomis pastangomis bandė atgaivinti užgesusį variklį, deja to padaryti nepavyko. Porsche automobilis buvo smuktelės ne tik ketvirtąją poziciją ir dabar jis žengia antroje vietoje vos vienu ratu, atsilikdamas nuo Los Patrankos ekipos. Šlapetras, aišku, kėlė tam tikrų problemų daugelių vairuotojų, automobilis lyšioje, galbūt buvo pasirinktos tos padangos, kurios neitin tinkamos į neitin šlapiai asfalto dengai, tačiau sportininkai sėkmingai suvaldydavo mašinas ir po to, kai iš kovos pasitraukė Subaru Impreza Turbo, daugiau rimtesnių incidentų trasoje nebuvo iki to momento, iki 119 rato. Renault Clio buvo varžybų favoritu, buvo varžybų lyderių. 66-asis numeris Valdas Valiukevičius ir Darius Baltramėjūnas, lenktynininkų pasikeitimas. Ir šis ekipažas kol kas užima 7-ąją vietą. Akstės ekipa su Toyota Yaris automobiliu taip pat važiuoja galbūt neįtin greitai, bet sėkmingai juda link finišo, iki kurio lieka dar kiek daugiau nei 200 ratų. Ir 15-as numeris Gardėsio ekipa, kuri prieš porą metų buvo antra. Štai tas lemtingasis incidentas, kai lyderiai Audi RS4 automobilis Los Patranko ekipažas ties starto tiesiaja nesuvaldė automobilio vairuotojas ir
automobilio durelės, galinės durelės buvo stipriai aplamdytos, tačiau ekipa tęsė kovą. Aišku, ventiliacija automobilyje dabar kur kas geresnė. Los Patrankos turėjo keleto ratų persvarą prieš savo varžovus, buvo priversti trumpam steptelėti techninio aptarnavimo zonoje, kadangi reikėjo taisyti kiek aplamdytą automobilį. Šis incidentas ko gero ir buvo efektingiausias momentas per 2 valandas, kai jūs žiūrėjote Lietuvos televizijų transliacijas. Kągi, mes vėl esame šalia trasos prie žiūrovų tribūnų ir norėčiau pakviesti visus Lietuvos žmonės, kurie dabar mane girdė, jog jūs galite atvažiuoti į Palangą, jo labiau lietus baigėsi ir atrodo, jog oras tikrai neprastas, vietos yra daug, čia tikrai yra ką veikti. Įdomu, aš norėčiau prieiti ir paklausti žiūrovų, ką palaikot? Kokią komandą palaikot? Statoil. Čia jūs visi Statoilo šalininkai? Taip. Kas yra Egis? Egidijus Dapšas, mes už jį sergiam, valio! Čempionas už prieitų metų. Kaipgi matote, aistros kaista čia pat prie tribūnų. Tokių tribūnų yra daugiau ir kiekvienoje tribūnoje susirinkę atskirų komandų gerbėjai. Kągi, norėčiau aš jums papasakoti vieną dar dalyką. Mūsų televizijos komanda dirbo ir visas kitas dienas, kuomet vyksta šie šaunus renginiai. Ir dabar ir netrukus kitose transliacijose mes parodysime jums daugiau pačių įvairiausių reportažų. O dabar norėčiau Saulenį, kad vėl papasakotum, kas gi vyksta šiuo metu trasoje, kitaip kunkuliuoja aistros čia tribūnose. Aišku, lenktynių trasoje įvykiai rutuliojasi kuo toliau, tuo įdomiau. Los Patrankos ir toliau yra lyderiai, tačiau Lietuvos Porsche klubas ekipažas, kuris atrodo buvo atsilikęs nuo savo pagrindinių konkurentų, dabar pralaimi jiems vos vieną ratą. Tuo tarpu Renault Autra Motorsport jau 3 ratus ir Juta Statoil Lubricants ekipa su dizeliniu automobiliu, kuri dar nebuvo užsukusi į degalinę, įvyktas daugiau negu trečdalis distancijos, kol kas užima 4. Vietą. 5. Pozicijoje Gardėsio ekipa ir atrodo, kad džiūstanti trasa vėlgi gali suteikti pranašumą galingiems automobiliams. Būtent tokie yra Lietuvos Porsche klubo automobilis Porsche 993 ir dabar pirmaujantis Los Patrankos automobilis. Dar kartą laba diena, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai. Esame Palangoje, kur vyksta Horn Grand Prix 1000 km lenktynės. Lenktynės praktiškai jau įpusėjo ir vienas iš lyderių Los Patrankos, jeigu neklysiu, automobilis ką tik užsuko į techninės priežiūros zoną. Puikiai matėme, kaip iš išmetamojo vamzdžio kars nuo karto veržėsi dūmai. Ir nežinia, kokios problemos jiems tenai nutiko, mes negalime pribėgti prie pat automobilio, kadangi ši zona yra pavojinga. Kągi, situacija tokia, oras pagerėjo, trasa vėl sausa ir tikrai lenktynės vyksta labai permainingai. Saulenį, norėjau paklausti, kokia situacija trasoje ir gal ką nors matėsi, kas įvyko Los Patrankos automobiliui? Los Patrankos ekipa buvo šių varžybų lyderiai veikus pusę distancijos 167 distancijos ratus. Tuomet nuo starto buvo praėję beveik 4 valandos 43 minutės ir atrodė, kad jų pirmavimas prieš juos persekiojančią Lietuvos Porsche klubo ekipą yra pakankamai solidus. Tiesa, Porsche klubas kiek padidino tempą, tačiau Los Patrankos sutvarkė apdaužytą automobilį. Matote šį momentą, kai praėjusios transliacijos metu mes rodėme dar ant šlapios asfalto dangos, Los Patrankos ekipa neišvengė susidūrimo su reklaminiais skydais, buvo pakeistas variklio dangtis, pakeistos automobilio durelės, tačiau panašu į tai, kad šiai mašinai kilo rimtesnių problemų. Jie kol kas yra užsukę į techninio aptarnavimo zoną ir iš variklio kylantis dūmai kol kas matyt nekelia perdėm didelio optimizmo Los Patrankos ekipos mechanikams. Trasoje situacija iš esmės daugiau tokių rimtesnių naujienų lyg ir nebuvo. 2. Vietą užima Lietuvos Porsche klubas, o 3. Renault Autra Motors ekipažas. O mes esame prie automobilio ir čia matome, kad automobilis remontuojamas. Kas atsitiko automobiliui, sakykit? Pabirėjo pavarų dėžė. Kiek laiko manot prireiks, kol sutvarkysite automobilį? Mes manom, kad reikės apie valandos laiko. Čia dirba racing service mechanikai, yra kvalifikuoti, žino savo darbą. Ar grįšit į trasą? Mes grįšim, čia yra estų ekipažas, o mūsų ekipažas važiuoja.
Norėjau paklausti, kokia vidutinė temperatūra yra maždaug lenktynių metu, kada saulė šviečia automobilyje? Šiuo metu saulės praktiškai beveik nėra, tai apie 30 laipsnių. Šiaip saulė esant pakyla iki 50, žodžiu, kaip pirtyje. Kaip pirtyje 50 laipsnių, o mes esame techninėje priežiūrėje zonoje, kitaip vadiname pitleinę. Ir neveltui mes negalime nubėgti prie Los Patrankos automobilio, kadangi šioje zonoje ypatingai yra žiūrimas saugumas. Teisėjai draudžia, nes draudžia lenktynininkams lėkti kaip be galvos. Ir tuoj pat siūlo pasižiūrėti reportažą būtent apie tai. Bene karščiausia lenktynių vieta, aišku, neskaitant trasos, yra vadinamasis pitleinas. Būtent čia techninio aptarnavimo zonoje savo komandų laukia mechanikai ir komandų vadovai. Čia yra keletas linijų. Viena ryškiai geltona, kuri žymi juostą, kurią galima važiuoti lenktyniniams automobiliams, ir zona, kurioje gali vykti remonto darbai. Pitleinas irgi yra ta vieta, kurią galima dalinti keletą zonų. Kaip jau minėjome, kirtus geltonąją juostą yra eilė, kurioje galima važiuoti, beje, ne didesnių kaip 40 km per valandą greičiu, greitis čia fiksuojamas policijos radaru. Ir štai ši zona, kurioje galima remontuoti automobilius. O visų komandų mechanikai ir aptarnaujantis personalas privalo laukti savo lenktynininkų tik tai šiuose palapinėse. Palapinėse saugomos taip pat ir padangų atsargos ir visas serviso inventorius. Greitis vadinamajame pitleinė ribojamas iki 40 km per valandą ir kontrolė yra tikrai griežta, už greičio viršėjimą yra baudžiama. Kaip lenktynininkams pavyksta sumažinti varžybų tempą iki tų 40 km per valandą? Aurimas Anuškevičius 1000 km lenktynėse startuoja trečią kartą. Kokį mygtuką reikia paspausti savyje, kad nuo lenktyninio tempo pereitum prie tų ribojimų iki 40 km per valandą greičio pitleinę? Visų pirma, tai įvažiuojant į pitleinę yra labai aštri kišenė. Ir dėl to bet kokiu atveju nusimėti greitį netgi ne iki 50, o iki gal kokių 30 km per valandą. O po to jau, kaip matote, mano boksas yra labai arti, tai man tik būna problema išvažiuojant. Ir tai vadovas visada sako į radio, per radio ryšį, sako į šalmą lenktynininkui, kad nepamiršto ir neviršytų greičio. Nu, aš minėjau prieš tai tiesioginėje transliacijoje, jog mūsų komanda dirba ne tik šiandien, tačiau operatoriai ir režisieriai dirba keletą dienų. Keletą dienų dirba filmuodami įvairiausius reportažus, įvykius, nes čia keletą dienų vyksta patys įdomiausi dalykai ir visus Lietuvos žmonės, kurie šiuo metu mus mato, kviečiu. Jūs galite dar dabar sėsti į automobilį, atvažiuoti į Palangą ir tikrai dar suspėsti, kadangi šių lenktynių finišas planuojamas tik tai nuo 8-9 vakaro, maždaug tuo laiku. Ir aš siūlau pasižiūrėti vieną reportažą iš praeitų dienų. Naujiena šių metų lenktynėse Palangoje Denso Dragas. Šios liberalios lenktynės, kuriuose gali dalyvauti beveik kiekvienas norintis, sukvietė kelias dešimtis greičio mėgėjų. Ir aistrų, ir greičio, ir gerų įspūdžių čia nestigo. Nes jėgas 1/8 mylios distancijoje išbandė ir Frusti komandos mažytis smart automobilis ir įspūdingas daugiau nei 8 litrų darbo tūrio variklį turintis Kadilakas. Į Denso Drago varžybas Palangoje atvyko ir estai, tradiciškai dalyvaujantis tokiose lenktynėse. Liūdna, bet pagrindinius prizus iškovojo būtent svečiai, laimėję dviejų klasių varžybas ir nugalėjo superfinale. Savotiško apšilimu prieš pagrindinės Horn Grand Prix lenktynės Dragą galima buvo pavadinti vienam Los Patrankos ekipos narių Vygandui Simunčiui, kuris nugalėjo F klasėje. Audi S8 tai yra, sakykime, sportinis limuzinas ir norėjau pažiūrėti, ką jis gali. Ir ar buvo patenkintas jo galimybės? Manau, kad jisai labai konkuruoti gali su paruoštais Dragoje automobiliais. Aišku, reikia dar išlengvinti ir viskas. Kiek čia pas jūsų arkliukų po variklio dangčio? 380 arkliukų ir toną 750 svoris. Lenktynininkai, jūsų kolegos kalbėjo, kad po Drago rodėt geriausius laikus. Ar tai reiškia, kad trumpa distancija taip pat užvirina kraują tiek pat, kiek ir lenktynės žiedė? Ten kitas reikalas. Ten daugiau arklių ir paprasčiau. Aš turiu omeny su Audi RS4. Ten paprasčiau. Nu kaip paprasčiau? Paprasčiau rodyt geresnius laikus palyginus su šitą. Su šitą tai čia reikėjo spausti viską, kas įmanoma. Nes nėra tokia galinga. Ar ketina dalyvauti Drago lenktynės ateityje? Na, tik ne su šito automobiliu. Jeigu turėsiu kokį galingesnį, sportiškesnį, būtinai.
Linkim sėkmės. Ačiū. Vygandas Simuntis Los Patrankos ekipos narys atrodo dabar sprendžia kur kas rimtesnės problemas. Jų ekipa pirmavusi nuo pat varžybų starto laimėjusi kvalifikacinius važiavimus, dabar smuktelėjo į trečią vietą. Atrodo, ekipos mechanikui turi daug galvos skausmo, kadangi šią komandą jau pralenkė ir Lietuvos Porsche klubas, ir Renault Lautra Motorsport ekipa. Los Patrankos ekipa po 170 ratų matyti dėl variklio problemų sustojo ir kol kas kovos netęsė, o 11 numeriu pažymėtas Lietuvos Porsche klubo automobilis ant sauso asfalto dangos, jaučiasi lyg žuvis vandenyje, didina spartą 150-ajame rate jau išdžiuvus lietaus sukeltoms baloms. Lietuvos Porsche klubas sugebėjo pravažiuoti geriausią šiandienos varžybų ratą. Ir tempas atrodo taip pat didėja ir kitų ekipažų. Matome egzotiškai atrodantį autopramogų visureigį Toyota Land Cruiser, kuris tęsia kovą. Jo, aišku, vidutinis ratų įvykimo greitis yra pakankamai nedidelis, tačiau Toyota Land Cruiser sėkmingai tęsia kovą toliau. Ir štai dar vienas iš Toyota Yaris automobilių, vieną matėme remontuojama. Estijos ekipažui vieninteliam svečių iš užsienio ekipažui kol kas yra kilę rimtų techninių problemų. Auto Akstės ekipa su panašiu Toyota Yaris automobiliu sėkmingai tęsia kovą. 15-asis numeris Kardėsio ekipa taip pat važiuoja greitai, galbūt jį netgi nebuvo įvardėjama tarp favoritų, tačiau kol kas jį užima vietą pirmajame šešetuke, o lyderiu tapo Porsche automobilis. Renault Lautra Motorsport kol kas antri, Juta Statoil dizelinis Volkswagen Golf jau pakilo į trečią vietą ir pagal įveiktus ratus pralenkė Los Patrankos ekipažo 17 numerį, kuris dėja smunka vis žemyn ir žemyn. Pusę distancijos Los Patrankos ekipa užtikrintai pirmavo, netgi ta avarija atsitrinkimas į reklaminius skydus jai nesutrukdė išsaugoti lyderių pozicijų ir štai dabar Los Patrankos dėl techninių problemų priversti stovėti techninio aptarnavimo zonoje ir bandyti išspręsti tas problemas, kurios trukdo joms siekti Horn Grand Prix nugalėtojų titulą. Sliko autosporto centro ekipažas su Alfa Romeo 156 šiauliečiai taip pat sprendė variklio problemas, kurios kilo per ketvirtadienio treniruotes, tačiau šiauliečiai jas išsprendė ir galbūt neįtin greitas Alfa Romeo automobilis važiuoja pakankamai sparčiai ir užtikrintai. Lada dešimtukas antrasis numeris šiame ekipaže važiuoja du praėjusių metų lenktynių antros vietos laimėtojai. Lada taip pat pakilo į pirmą dešimtuką ir štai juos vejasi ryškiai geltonas Renault Clio automobilis, kuris dabar užima antrą vietą. Ko gero visi skeptikai pasakys, kad tikrai niekas nesitikėjo iš šio automobilio tokio aukšto rezultato. Aišku, įvykta dar tik pusė distancijos. Lenktynių finišo galima laukti, jeigu nepasikeis oras, maždaug apie 9 valandą vakaro. Renault Lautra Motorsport užima antrą vietą ir atsilieka tik nuo Porsche automobilio. Aišku, sunku lyginti galingą Porsche ir nediduką Renault Clio, tačiau yra taip, kaip yra. Prancūziška technika dabar užima antrą vietą. Juozai, žodis taukas naujo pitleinė. Pitlinė situacija ta pati. Už nugaras man stovi Los Patrankos automobilis. Jau kitos tiesioginės transliacijos metu mes tiksliai žinosime, kas jam atsitiko. Kviečiu neperjungti kanalo. Kita transliacija 17:35. O dabar siūlau atsipūsti ir pažiūrėti anglų serialą Elliot Mados namai. Taigi dar kartą labai dieną, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai. Mes esame Palangoje, kur vyksta Horn Grand Prix 1000 km lenktynės. Ir kaip matote, Lada automobilis ir keičiamos padangos, dar kažkokios problemos. Mes esame tam vadiname pitleinę, taip vadina į lenktyninkai. Iš tikrųjų, tai yra techninės apžiūros stotis, taip galėt priežiūros stotis. Šiuo metu oro sąlygos yra tikrai neblogos. Lietus nustoja lyti, trasa sausa. Liūdniausia tai, kad lenktynės jau baigė automobilis, kuris apie pusę lenktynių visą laiką buvo pirmas. Aš kalbu apie Los Patrankos automobilį. Mes buvom pribėgę prie tų vyrų, bandėm su jais pasikalbėti. Jie šiuo metu yra emociškai sukresti ir kalbėti nelabai nori. Tačiau, Saulenė, gal tu turi informacijos, kasgi įvyko su Los Patrankos automobiliu? Liūdna, tačiau po 170 ratų Los Patrankos ekipa sustojo ir tuo metu buvusi lyderė
buvo priversta nutraukti lenktynes dėl variklio turbinos gedimo. Matote dūmus iš išmetimo vamzdžio ir, pasak lenktynininkų, turbinos gedimas buvo rimtas, jie tiesiog buvo ir nepasiruošę, ir nebenorėjo keisti turbinos, nebematė prasmės toliau lenktyniauti Horn Grand Prix 1000 km lenktynėse. Galingas ir greitas automobilis dėja buvo priverstas pasitraukti iš kovos ir užleido lyderio pozicijas. Dabar lenktynėse pirmauja Lietuvos Porsche klubas, kuris yra įveikęs jau daugiau nei 200 ratų. Netrukus mes turėsime antrąjį distancijos trečdalį įvyktą. Antroje vietoje šiuo metu žengia Renault Altra Motors su Renault Clio automobiliu. Trečioje vietoje dizelinis Volkswagen Golfas, tai Juta Stati Lubricants ekipa. Juozai, o kas naujo pitleine? Pitleine viskas taip pat kaip ir buvę. Lada jau baigė pakeisti padangą savo automobiliams. Ir norėčiau žiūrovams pasakyti, jūs tikriausiai matote, jog aš dabar esu su ausinėmis ir lygiai taip pat gerai girdžiu Saulenį, kai jis kalba kaip ir jūs. Aš kalbu apie ryšio priemonės, kurios yra naudojamos šioje trasoje arba visose lenktynėse. Taigi pažiūrėkime reportažą apie tai, kokios ryšio priemonės ir kam yra naudojamos lenktynių metu. Per atstumą koreguoti automobilio darbo parametrus galbūt ir yra neįmanoma, tačiau susisiekti su vairuotoju bet kuriuo metu tiesiog būtina. Ryšį mes palaikėme racijos būdu, ta prasme, bendravimas yra per raciją, nes tai yra ryšys, kuris čia labai gerai veikia, nes trasa nėra gan ilga ir puikiai susikalbame mes. Jeigu netyčia ryšio nebelieka, išsenka baterija arba kitos techninės problemos. Aišku, stengiamės to, kad neatsitiktų, nes yra papildomas baterijos, kurios yra pastoviai keičiamos kas valandą, kas pusantros. O jeigu taip gaunasi, kad tikrai jau ryšys nutrūksta, tai tada rodome ženklai specialiais. Yra trasoje tam skirta vieta speciali, kurioje yra rodomi ženklai. Ar mobiliuosius telefonus lenktynininkai vežasi su savimi trasą? Taip, vežasi. Jeigu toks jau atvejis gausis, kad neveiks racija ir kažkas atsitiks trasoje, kad sustos, tai mums kiekviena informacija yra labai svarbi, tai bendraujame ir telefonais. Kokios svarbiausios ir dažniausiai pasitaikančios komandos būna sakomos lenktynininkams varžybų metu? Ta prasme, aišku, yra sekama visą laiką, kaip vyksta teisėjų darbas, teisėjų visi sprendimai, kurie yra numatomi iš anksto, tai safety karo išvažiavimas, avarijos trasoje. Pagrindiniai yra dalykai ir po to visas veiksmas, kuris vyksta pas mus palapinėje, ta prasme, kada vairuotojas turi sustoti, kokį veiksmą turi atlikti, kaip važiuoti, taip toliau. Visas tas koregavimas vyksta pastoviai. Anekdotų nepasakojat jūs arba lenktynininkas? Ne, nu visai gal čia tos lenktynės nėra tokios įtemptos, kaip važiuojama yra tik tai 20 ratų, čia važiuojama 1000 km. Tai savotiškas toks turi būti įsitempimas, bet anekdotų tikrai negalima pasakyti, nes tai vis tiek yra lenktynės. Ir gan rimtos lenktynės. Taigi, Horn Grand Prix 1000 km lenktynės tęsiasi, netrukus nuo jų starto bus praėję jau 6 valandos. Galima laukti lenktynininkų pamainų keitimo, kadangi vienas sportininkas prie lenktyninio automobilio vairo pagal šių varžybų reglamentą gali neusikeisdamas vairuoti ne daugiau kaip 1,5 valandos, po to jis turi ilsėtis ne mažiau kaip 1 valandą ir 20 minučių. Džiugu, kad į trasą grįžo 62 numeris, tai Schenker Lucke ekipažas. Ši mašina ir šios komandos lenktynininkai susidūrė su rimtomis techninėmis problemomis jau varžybų pradžioje. Tačiau atkakliai dirbo, bandė vieną pavarų dėžę po kitos ir jie varžybas tęsė. O dabar matome trasoje važiuojantį 66 numerį Kumho Valvolan ekipažą. Automobilį, kuris važiuoja tikrai neblogai ir šiuo metu patenka į pirmąjį šešetuką. Šiame automobilyje važiuoja žurnalistas Valdas Valiukevičius ir patyręs lenktynininkas Darius Baltramiejūnas. Beje, dar žurnalistų, kurios ypač gerai pažįsta Lietuvos televizijos žiūrovai, Valdą Vilūną mes matysime ir dar viename ekipaže, tai bus Gardėsio komanda numeris 15. Ekipa. O dabar, Juozai, man atrodo, tu turi naujienų pitleinę. Taip, mes ką tik matėme prieš keletą minučių, kaip Lados automobilis išvažiavo iš pitleino ir aš norėjau paklausti, kokių problemų ar ne problemų turėjo šis automobilis. Iš principo tai buvo planinis sustojimas, man reikėjo keistis palei laiką. Netoli 1,5 valandos buvo mano ir pakeitėm priekinės kaladėlės, kadangi su vienu komplektu neišėjimus iki galo lenktynių pravažiuoti. Ar didesnių problemų lenktynių metu neturėjot? Principė buvo tik vienas varšiukas nutrūkęs, tai buvo neesminis. 15 minučių prastovėjom, generatorius kranšteino varšiukas, paprasčiausia metalą, turbūt pavargimas. Kelintoje vietoje dabar esate? Klasėje dabar esam užtikrintai trečioje vietoje. Na ir norėjau paklausti dar vieną dalykėlį. Jūsų paskaičiavimu, jeigu jums pavyks nuvažiuoti 1000 km, kiek jūsų automobilis sunaudotų degalų?
principe mes dabar pravažiavom apie 200 ratų ir sunaudojom, užpylėm kolonėlį 95 litrus. Tai lenktynėm visom išeitų kiek? Manau, koks 130 litrų. O, tai ne tiek ir daug, ar ne? Na ką, linkiu jums geriausios sėkmės, linkiu, kad gedimai nekamuotų mechanikų ir vairuotojų. Lenktynės tęsiasi ir norėjau paklausti Saulenį, kas geresnio trasoje. Kol kas lyderių situacijos nesikeičia ir toliau pirmavėjo Lietuvos Porsche klubas, automobilis numeris 11. Jam įkandin seka geltonas Renault Clio, Renault Lautra Motorsport ekipa. Ir trečioje vietoje tikrai drąsiai ir užtikrintai jaučiasi Utah Statoil Lubricants ekipos dizelinis Volkswagen Golf automobilis. Beje, ką tik matytas Rimgaudas Statnickas, kuris vairuoja, yra vienas iš vairuotojų autoverslo automobilių ekipoje. Pernai užėmė antrąją vietą važiuodamas taip pat dizeliniu automobiliu, dizelinis Volkswagen Golfas. Šiemet taip pat startuoja lenktynėse ir atrodo, kad kol kas tikrai yra išsprendęs visas techninės problemas. Automobilis pilnai lenktynėms paruoštas Lietuvoje ir jis štai yra rimčiausias konkurentas dabar ekranuose matomo geltono Renault Clio automobilio. Renault Clio kol kas antras. Utah Statoil Lubricants kol kas užima trečiąją vietą ir būtent tarp šių ekipų vyksta atkakli kova. Pagal paskutinius paskaičiavimus atrodo, kad dizeliniam Utah automobiliui teks degalinėje sustoti ir antrą sykį. Nors iš pradžių štai šis automobilis ir jo komandos strategai planavo, kad jiem užteks steptelėti vieną kartą. 88 litrus dizelino įsipylė jie pirmojo ir kol kas vienintelio sustojimo metu. Žiūrėsime, ar tiek degalų jiems užteks, kad įveiktų 1000 km varžybų distanciją Palangoje Horn Grand Prix lenktynėse. Utah Statoil Lubricants kol kas ši ekipa užima trečiąją vietą. Taigi, mes esame vis dar pitleinę ir laukiame, kokių dar automobilių ar kokių nors gedimų pasirodys čia. Mes negalime labai laisvai judėti ir vaikščioti šioje zonoje. Jūs prieš tai tiesioginė transliacijoje matė reportažą apie saugumą būtent šioje priežiūros zonoje. Už mūsų matome BMW automobilį. Jam irgi yra keičiami ratai ir galbūt stabdžių kaladėlės ar dar kas nors. Galbūt šiek tiek vėliau ar kitoje transliacijoje mes pabandysime paėti šiek tiek toliau. Tai nėra taip lengva, kaip gali pasirodyti, net bet kurią akimirką į boksą, į pitleiną užvažiavęs automobilis gali užlėkti stačiant galvos. Saulenį, norėjau paklausti vieną dalyką. Kaip tu manai, kuris iš šių automobilių, kurie dalyvauja lenktynėse, naudoja daugiausiai kuro? Mano domenimis daugiausiai ir panašiai vienodai naudojo Porsche automobilis ir Audi RS4 apie 40-41 litrą degalų, tačiau dabar kovoje liko tik tai Porsche automobilis, kurio degalų sąnaudas be abejo yra didžiausios. Porsche automobilis štai varžybų lyderis vis dar trasoje ir ko gero šiam automobiliui jo variklio galios rezervas yra pakankamai didelis, kad jis drąsiai važiuoja tokį Horn Grand Prix 1000 km lenktynių finišo. Jam lieka kiek daugiau nei 120 ratų. Štai 15-asis numeris Gardėsio ekipa, kuri kol kas užima ketvirtąją vietą. 15-asis numeris, du žurnalistai ir trys verslininkai važiuoja šioje komandoje. Greitas automobilis, kuris prieš dvejus metus panašiose 1000 km lenktynėse buvo užėmęs antrąją vietą. Ko gero tikrai nieks nesitikėjo, kad šis BMW automobilis šiemet bus tarp favoritų. Automobilis tikrai geras, tačiau lenktynininkų patirtis yra gerokai mažesnė nei daugelio kitų ekipažų sudarančių rimtų ir profesionalių sportininkų lenktynių patirtis. Ir matome jam įkandin bevažiuojantį Toyota Land Cruiser visureigį. Juozai, ir dabar žodis tau. Taip, ką tik mes matėme trasoje, kaip Honda automobilis, jeigu neklystu, susipainioja pitleinę ir vos nesuklydo ir tik paskutinę akimirką sustabdęs išvažiavo pro ten, kur reikia. Taigi, tokia situacija dabar trasoje. Aš noriu jūs pakviesti 18:30 į dar vieną tiesioginę transliaciją, jinai tikrai bus ne paskutinė, o dabar siūlau šiek tiek atsipūsti ir pažiūrėti lietuvišką serialą Likimo valcas.
Taigi dar kartą labas vakaras, mėly Lietuvos televizijos žiūrovai. Mes tęsiame tiesioginių transliacijų ciklą iš Palangos. Čia vyksta Horn Grand Prix. 1000 kilometrų lenktynės. Jos jau tikrai įpusėjo, pervirto į antrąją pusę. Ir lenktynininkai nuo pačio ryto, nuo 11 valandos 45 minučių, lenktyniauja štai šioje trasoje. Oro sąlygos buvo šiandien labai permainingos. Pradžioje kaupėsi debesys, buvo labai vėjuota. Paskui pradėjo iš lėto dulksnuoti lietus. Ir lenktyninkam teko keisti padangas, po to labai stipriai įsilijo. Ir po kiek laiko vėl išvystelėjo danguje saulė. Ir dabar sausa trasa, taip kad lenktyninkams ir mechanikams tikrai yra ką veikti. Taigi, dabar lenktynininkams kiek liko rato, apie tai šiek tiek vėliau papasakos Saulenis. Nu, aš noriu pasakyti, jog žmonių šiandien tikrai nemažai. Aš sėdžiu tribūnoje kartu su žiūrovais ir jūs matote, kad jos ganėtinai pilnos. Ne taip lengvai aš radau vietelę, kur galėčiau atsisėsti. Na, o lenktynininkai nuo pačio ryto, nuo ankstyvo ryto ruošiasi lenktynėm, ne tik lenktynininkai, bet ir mechanikai. Ir žinoma, jie būdami ten turi kažką ir pavalgyti, ir užkasti. Žiūrovams tuo tikslu yra įrengti barai, paviljonai, kurie gali užeiti, išgerti hornarlaus, pavalgyti tai, kas jiems patinka. O lenktynininkai tuo tarpu ir visi ekipažo nariai, ta prasme ir mechanikai ir visi kiti, gali užsisakyti štai tokius rinkinėlius. Paskambinę telefonu jiems tiesiog į pitleiną, į boksą atvežę karštus patiekalus, sriubą ir gėrimus. Ir jie kiekvieną sykį gali paragauti kiekvieną tokį. Bendrai reikėtų paragauti iš tiesų, ką jie ten valgo, tie lenktynininkai. Na, bulvytės atrodo. Bulvytės atrodo tikrai skanės, lenktynininkams patiks. Saulenė, aš norėjau pasirauti, kokia situacija trasoje? Lenktynininkai, aš jau galėtų pavydžiai tave žiūrėti. Kremsnojantį bulvytės, jiems iki finišo lieka kiek mažiau negu 90 ratų. Ir nuo to momento, kai mes turėjome ankstesnį reportažą, iš esmės niekas ir nepasikeitė. Ir toliau užtikrinti pirmauja Lietuvos Porsche klubas, kuris jau įveikė 240 su viršum ratų. Ir Renault Lautra Motorsport ekipa su Renault Clio automobiliu atsilieka 5 ratais. Dar 5 ratus pastariesiems pralaimi Juto Statoil Lubricants ekipa, Gardėsis žengia 4 vietoje ir Kumho Valvo Line ekipažas su Opel Astra automobiliu važiuoja 5. AutoAxte galbūt kiek netikėtas 6 rezultatas. Visus rezultatus jūs matote prieš savo akis. Ir džiugu, kad į kovą grįžo 62 numeris, tai Schenker Lukio ekipa, kuri keletą valandų praleido remonto zonoje, bet tvarkydama savo automobilį, tačiau automobilis vis dėlto važiuoja trasoje. Kovą tęs ir 63 numeris autopramogų ekipažo automobilis. Visurigis Toyota Land Cruiser, kuris galbūt važiuoja ne taip greitai, tačiau užtikrinti juda link varžybų finišo. Ir dabar ekranuose matomas taip pat 7 numeris Le Mano klubo ekipažo automobilis. Jis nėra labai greitas, tačiau jis tęsia kovą toliau. Juozai, ir žodis tau. Taip, aš norėčiau pakalbinti žiūrovus. Sakyk, ko jūs vardu? Rita. Iš kur atvykot? Iš Šilalės. Ar pernai, užpernai taip pat dalyvavote žiūrėti šias lenktynes? Ne. O kodėl čia atvažiavo? Todėl, kad draugas nori žiūrėti. Už kokią komandą sergat? Už tos patrankos, kurių dėja šiandien nebėra. Sakykit, už kokią komandą jūs sergat? O Kelmas nežino. Jūs už Porsche. Aš norėjau paklausti, ar toks renginys jums įdomus, ar jis reikalingas? Be abejo, tai tikrai nėra kažkas tai dažnas renginys Lietuvoje ir žmonės susirinkę ir gali pasiklausyti, pabendrauti, tai yra puikus. Nu, mes girdime, kaip kairėje pusėje nuo manęs žiūrovai skanduoja savo mylimų vairuotojų vardus. O aš norėčiau pasakyti, jog šiuose lenktynėse dalyvauja vienas labai, sakykime, subtiliai keistas automobilis. Aš kalbu apie dizelinį automobilį. Apie Statoil komandos dizelinį automobilį, tai beje vienintelis dizelinis automobilis, kuris dalyvauja šiuose lenktynėse. Ir aš norėčiau, kad jūs pažiūrėtumėte reportažą, beje, jeigu neklystu, Saulenis, jeigu klystu, mane po to pataisys, ar tik ne trečioje vietoje buvo Statoil komanda su dizeliniu automobiliu. Ir aš siūlau pažiūrėti reportažą apie tą vienintelį dizelinių automobiliuko komandą. Ko gero, didžiausias viltis šiose lenktynėse siejate su Juto Statoil Lubricants ekipažu. Dizelinis Volkswagen Golf ne naujiena Lietuvoje, bet vis dėlto dizelis ir lenktynės daugeliu lietuvių dar yra sunkiai suvokiamas duetas. Taip, mes toliau tęsiam tą pernykštę mūsų idėją, būtent kainos ir greičio santykio prasme ir iš tikrųjų, reiškia, tai, ką simbolizuoja mūsų šitas būtent projektas, jis iš tikrųjų ir
gali būti naudingas kitiem, kurie galvoja apie automobilį asmeninį. Mūsų būtent toks tikslas buvo vis tik tai pasiekti ir parodyti kitiem per dizelio techniką, kad iš tikrųjų tai įrenginys tinkamas automobilių sportui. Su dizeliu ir golfu reikia važiuoti, reiškia, kaip mes važiuojam visiškai švelniai, kaip su moteriškė reikia elgtis. Kuo švelniau, tuo jis tavęs labiau klauso, tuo jis greičiau važiuoja. Tokios nuomonės apie dizelinį Volkswagen Golf automobilį buvo Egidijus Dapšas, vienas geriausių Lietuvos žiedinių lenktynių meistrų, savo galingą Honda Integra automobilį, kuriuo startuoja Lietuvos žiedinių lenktynių čempionate, iškeitėsi dizelinį Juta Statoil Lubricants ekipos golfą. Ir ko gero nereikia stebėtis, kad patyręs lenktynininkų trejetos Kastytis Stankaitis, Audrius Gelžinis ir ką tik ekranuose matytas Egidijus Dapšas kol kas važiuoja greitai, bet jie atsilieka 10 ratų nuo lyderiais dabar esančių Lietuvos Porsche klubo lenktynininkų. Kadangi iki varžybų pabaigos mes tai prognozuojame liko jau gerokai mažiau nei 3 valandos, vyksta savotiškas žaidimas boksuose, komandos stebi, kiek degalų įsipylė jų varžovai, skaičiuoja savo automobilių degalų sąnaudas ir Porsche automobilis netaip seniai prieš 14 minučių buvo užsukęs į boksus ir galbūt jos staptelėjimas kiek pakoregavo komandų turnyrinė rikiuotė, nes degalinėje ekipos praleidžia maždaug 3-4, kai kurios net ir 5 minutės. Porsche automobilio degalų bakas yra apie 100 litrų ir daugelio automobilių benzino bakai yra gerokai padidinti, nes standartiniai bakai verstų į degalinę sukti kur kas dažniau. Beje, dabar ekranuose matytas Toyota Land Cruiser visureigis, pasak Aurelijaus Petraičio, vieno šio ekipažo narių, turi net 300 litrų degalų bako, o dabar degalinėje štai matome stovi Alfa Romeo 156, tai Šiaulių Sliko autosporto centro ekipažas, automobilis, kuris galbūt nevažiuoja itin greitai, tačiau 1000 km lenktynės yra ne tik tai greičio, bet ir ištvermės išbandymas. Čia svarbiausia pasiekti finišą su kuo mažesniais nuostoliais. Matome trasoje likusi vienintelį Toyota Yaris automobilį, jo važiuoja Auto Akstis ekipa, beje patenkanti dabar į pirmąjį dešimtuką, ir liūdna, kad vieninteliai svečiai iš Estijos važiavę analogišku Toyota Yaris automobiliu, deja buvo priversti dėl pavarų dėžės gedimo pasitraukti iš kovos. Gardėsio ekipos lenktynininkai, 15 numeriu važiuojantis ekipažas, dabar užima 4 vietą. Lietuvos televizijos žiūrovams puikiai pažįstamas Valdas Valiukevičius, dar vienas žurnalistas Renaldas Gabartas ir 3 verslininkai štai šio automobiliu suka ratus ir dabar užima tikrai aukštą 4 vietą. Lietuvos Porsche klubo ekipa, kuri yra šių varžybų lyderė. Ir štai Schenker Lūkio ekipa, kuri atkakliai dirbo, vis dėlto buvo nubausta teisėjų už pažeidimą techninio aptarnavimo zonoje. Dažnai komandai už taisyklių nesilaikymą arba greičio viršijimą vadinamajame pirleine skiriama sustojimo bauda. Automobilis tiesiog turi staptelėti prie teisėjų ir leisti nugreičiu įveikti vadinamąjį pitleiną, tai aišku sugaištama 14 sekundžių ir varžovai važiuojantis greičiau tave per tas 14 sekundžių sugeba pralenkti. Aišku, Porsche automobiliai degalinėse, paprastose degalinėse sutinkami ne taip dažnai ir Lietuvos Porsche klubo automobilis, šiuo metu esantis šių varžybų lyderis, taip pat užtuko prieš 14 minučių. Alfa Romeo 156 vairavimo nedidelė klaida, tačiau automobilis tęsia kovą. Ir ši ekipa taip pat važiuoja link finišo, iki kurio lieka vis mažiau ir mažiau ratų lyderiams, lieka apie 250 km. Lietuvos Porsche klubas užtikrinti pirmauja ir didina savo persvarą prieš Renault Lautro Motors, Juta Statoil Lubricants ir Gardėsio ekipas Kumho Valvoline. Taip pat vienas netikėtumas, jie dabar žengia 5 vietoje. Juozai, ir žodis tau. Kągi, iš tiesų įdomu daugeliu žmonių, kurie žiūri tiek čia žiūrovų tribūnose, tiek prie Lietuvos televizijos, tiek prie televizijos ekranų per Lietuvos televiziją. Iš tikrųjų, šios lenktynės unikalios ir labai įdomios. Jo įdomiau, jog mes matome būtent tiesioginės šių lenktynių transliacijas. Ir neveltui aš paminėjau žodį rungtynės. Dabar iš karto po šios tiesioginės transliacijos jūs galėsite matyti Europos jaunimo krepšinio čempionato rungtynės.
rungtynės susitiks Lietuva ir Graikija. Iš tiesų, Lietuvos televizija pasistengė šiandien ir pradžiugino savo žiūrovus tiesioginių transliacijų gausa. Taigi neišsijunkite kanalo, pasilikite su Lietuvos televizija. Ir kita tiesioginė transliacija 21:05 iš karto po panoramos. Ir mes tikimės, jog tuo metu jūs jau sužinosite, kas tapo 1000 km lenktynių nugalėtojai. Vladas Laurinavičius, Eugenijus Tumalevičius ir Aurelijus Simaška. Atsarginių šioje ekipoje buvo Aurelijus Simaškos šturmanas Nikita Kondrachinas. Jie užima pirmąją vietą, pirmieji veikia 334 ratus Palangos žiede. Antrąją vietą užima Renault Lautra Motors ekipa. Tai ko gero vienas iš didžiausių šių varžybų netikėtumų. Nedidukas, bet dinamiškas ir galingas Renault Clio automobilis užėmė antrąją vietą, neturėjo jokių techninių problemų. Ir nors yra labiau skirtas ralio varžyboms, jį vairavo taip pat ralio trasose didesnį patirtį turintis lenktynininkai. Renault Lautra Motors, štai ekipažas numeris 55, kuris užima antrąją vietą. Visiškai nedaug, santykinai nedaug šioje ilgoje 1000 km distancijoje nusileidęs tikrai gerokai galingesniam ir greitesniam Porsche automobiliui. Lenktynininkai suka paskutiniuosius ratus ir trečiąją vietą šiuose varžybose užima galbūt vienu laipteliu žemiau nei pernai nusileidęs dizelinis automobilis Juta Statoil Lubricants komanda. Jie su dizeliniu Volkswagen Golf šiemet užima trečiąją vietą. Ketvirtieji finišavo Gardėsio lenktynininkai. Penktieji varžybose finišo liniją kirto Valvo Line Kumho ekipos nariai, du lenktynininkai Darius Baltramiejūnas ir Valdas Valiukevičius su automobiliu Opel Astra. Ir štai šių varžybų nugalėtojai Lietuvos Porsche klubo lenktynininkai Vladas Laurinavičius, Eugenijus Tumalevičius ir Aurelijus Simaška. Juozai, žodis tau. Taigi, čempionas šių lenktynių nugalėtojas lipa iš automobilio. Labas vakaras, koks jausmas? Nuostabus. Sakykit, ar tikėjotės, kad laimėsi? Be vilties važiuoti negalima. O kaip jautėtės pirmąją pusės distancijos, kada, sakykime, Audi automobilis visą laiką pirmavo? Be abejo, įtampa buvo daug didesnė. O sakykit, po to, kada automobilis užgeso ir nebetėsi šių lenktynių, ar patikėjot, kad galit laimėti? Man atrodo, kad laikai mūsų nekito. Mes stabiliai važiavom, visą komandą. Labai dėkingas komandai. Sakykit, koks geriausias laikas buvo? Mūsų komandos 1.25 turbūt, ar 1.26. Iginant su pernai metais, kaip? Gal trupučiuką laikai silpnesni, nes pernai buvo variklis daug galingesnis, 650 arklių buvo. Ką tas lenktynės pasakytumėt? Nuostabus dalykas, reikia jų. Na ir tikriausiai norit pasakyti savo gerbėjams, televizijos žiūrovams, kurie dabar šiuo metu mato jūs per Lietuvos televiziją. Ką norėtumėt palinkėti pasakyti? Palinkėti daug švenčių, daug džiaugsmingų dienų, nes Lietuvai trūksta jų. Daugiau švenčių. Ar kitais metais tikite dalyvauti vėl? Be abejo. Na ir paskutinis klausimas, kas buvo sunkiausia šiandien? Sunkiausia laimėti. Pasidalinkit džiaugsmu su manim ir paslaptim, koks yra tas jausmas laimėti tokias lenktynes. Arabai tokį turi žodį kaifas. Kągi, nuoširdžiai sveikiname jūs, iš tikrųjų nuoširdžiai sveikiname jūs ir patys matote, kas čia darosi aplink jūsų automobilį, apspitusi didžiulę gerbėjų minę ir aš tikiuosi, kad jie netrukus pamatys čempioną. Taigi, Saulenį. Tai buvo Vladas Laurinavičius žmogus, kuris iškovoja antrąjį savo karjeroje 1000 km lenktynių nugalėtojo titulą. Prieš dviejus metus jis draugė su Vytautu Venskūnu ir Eugenijum Tumalevičium laimėjo pirmasis Palangoje vykusias 1000 km lenktynės. Eugenijus Tumalevičius šiandien taip pat pelno antrąjį šių varžybų nugalėtojo titulą. Taigi dabar Lietuvoje mes turime tris ilgų nuotolių lenktynininkus po du kartus laimėjusius šias tikrai dramatiškas, sunkias ir atkaklės varžybas Palangoje. Vytautas Venskūnas nugalėjo pernai ir užpernai, o štai Eugenijus Tumalevičius ir Vladas Laurinavičius 2000-ųjų sėkmę pakartojo šiais metais. Aurelijus Simaška buvo trečiasis jų komandos narys ir būtent Aurelijus Simaška keletą paskutinių ratų važiavo įkandin savo komandos draugo, kadangi Europos automobilių kroso čempionas šį titulą iškovojęs 1999 metais. Aurelijus Simaška šiandien startavo dviejose ekipažuose, pirmą ir antrą vietą sužėmusiose komandose. Tai galbūt yra iš dalies keista, štai komandos džiaugsmas.
Tai džiaugiasi Renault Lautre Motors ekipa. Aurelijus Simaška važiavo šiame automobilyje ir jis paskutinis įskirto finišo liniją ir keletą paskutinių ratų Porsche ir Renault automobiliai važiavo greta vienas kito. Ir publika galėjo stebėti, kaip lenktyniauja mažiukas, prancūziškas ir galingas vokiškas automobilis. Aišku, lenktynių intrigos jau nebebuvo likę. Sportininkai važiavo džentelmeniškai iki pat finišo ir leido džiaugtis ir fanams, ir savo gerbėjams, kurie kantriai laukė. Visa diena šiandien tikrai buvo nelengva. Nuo ryto buvo apsiniaukę debesis, o po to prapliupo lietus, kuris keletą valandų merkė kelią, apsunkino lenktynininkų darbą, sumažino lenktynių tempą, tačiau po to išsišvietė saulė ir lenktynių finišas buvo tikrai šaunus. Taigi, trečiosios Palangoje vykusios 1000 km lenktynės nuo šių metų ir tikėkimės keletą metų į priekį vadinsiančios Horn Grand Prix vardu. Šiemet sukvietė 18 ekipažų. Deja, šių metų lenktynės įsi istorija ir kaip daugiausia praradimų atnešusios varžybos, net keletas komandų nesugebėjo baigti varžybų. Ir dabar Juozai, žodis tau. Tu, man atrodo, turi prie savęs antros vietos laimėtojus. Taigi, antrosios vietos laimėtojai šalia manęs, nugarai mane. Labą vakarą, sveikiname su antrąją vietą. Šitas ponas daugiausia. Gal ir neteisybė, važiavom visi kaip komanda, technika nepavedė, visi praktiškai važiavom be klaidų. Padėjo ponas Dievas. Kuri dalis lenktynių buvo sunkiausia? Galbūt man teko per lietų važiuoti, manau, kad buvo tai sunkiausias momentas. Bet pasisekė pasirinkti padangas universales tiek lietui, tiek sausam orui. Nereikėjo kaitalioti padangų. Mes labai patenkinti. Kada prieš lenktynes kalbėjote apie savo galimybės? Ką kalbėjote, jeigu ne paslaptis? Šiaip tikėjomės. Ko? Bent prizininkose tikėjomės būtų. Ar antroji vieta 1000 km lenktynėse yra daug? Manau, finišas jau yra tikrai daug, nes važiuoti, vadinkim taip, non-stopu 10 valandų arba 1000 km, tai yra technikai tikrai labai sunku. Ką kolegos pasakys? Aš tai trumpiausiai važiavau iš jų, kadangi silpnesnis gal tai per lietų nerizikavau. Nu, finišą davė man žmogus. Koks jausmas? Nu, įspūdinga, įspūdinga. Kągi, sveikiname jūs, linkime sėkmės. Antroji vieta, nuostabus laimėjimas. Čia buvo Renault Lautre Motors automobilis ir to automobilio vairuotojai, kurie laimėjo 1000 km lenktynėse antrąją vietą. Saulenį? Beje, Renault Lautre Motors ekipa šiemet sėkmingai startuoja ralio varžybose. Pernai taip pat mes matėme ralio automobilį. Tai buvo Mitsubishi Lancer, buvo Hrustik ekipa, kuri finišė vos 13 sekundžių. Po 1000 km kovos vos 13 sekundžių pernai nusileido dizeliniam BMW. Ir štai šiemet keturi ralio meistrai, Arūnas Trumskis, Aurelijus Simaška, Raimundas Loveikis ir Šarūnas Mažyka su Renault Clio sugebėjo pasiekti finišą antroje vietoje. Treti buvo dizelinį Volkswagen Golf vairavę Jutos Statoil Lubricants ekipos lenktynininkai. Pagal komandos strategiją jie galėjo tikėtis galbūt kiek aukštesnį rezultatą, tačiau pasiteisino vieną iš retų automobilio sporto taisyklių. Daugelis varžovų važiavo be klaidų, ypač tie, kurie važiavo greičiau už Jutos Statoil Lubricants ekipą. Bet dizelinio Volkswagen Golfo debiutas ir iš karto trečioji vieta be abejo yra puikus rezultatas. Juozai, žodis tau. Taigi mes su maištyje žmonių, minėje žmonių, bandome prasibrauti su kamera prie lenktyninkų. Sakyk, kaip sekasi? Nu, manau, gerai. Ar vieta patenkita? Žinoma. Taip. Šešta vieta, tai ar geras laimėjimas šiose lenktynėse ar ne? Taip, mūsų skaičius buvo 2-6, taip kad gavom 3-6. O ko tikėjotės prieš lenktynės? Prieš lenktynės tiek tarpusavį kalbėjotės. Kokia vieta? Taip, būtent aš ir kalbėjau, kad į šešetuką papult čia mūsų būtų pati geriausia vieta. Taip kad... Kas sudėtingiausia buvo lenktynėse? Manau, kad karštis. Karštis, kaladėlių karštis. O automobilyje buvo karšta? Nu, tikrai nešalta. Plius minus, kiek maždaug temperatūros buvo? Manau, kad mano temperatūros termometras jau nebirodė tiek. Ką galvojate apie kitus metus? Nežinau, dar labai toli, taip kad sunku kažką pasakyti. Šeštoji vieta tarp tiek dalyvių iš tikrųjų puikus laimėjimas. Štai čia, dabar, jūs mato visą Lietuvą. Ką norėtumėte jai pasakyti? Labas Lietuva. Labas Lietuva ir sveikiname šeštos vietos laimėtojus ir bandome dar surasti šioje spūstyje ir minėjo žmonių lenktynininkus, kurie tikrai apsupti savo gerbėjų ir tikrai sunku prie jų prisibrauti. Saulenį?
Tai buvo Darius Baltramiejūnas, šeštos vietos laimėtojas, draugė su Jokum Hovalvlan ekipaže važiavo žurnalistas Valdas Valiukevičius. Automobilis Astra, kaip jau girdėjote, pažymėtas 2 šešetais, važiavo gal ne itin greitai, bet 1000 km Horn Grand Prix lenktynės reikalauja ne vien maksimalaus greičio viename konkrečiame rate, reikalauja ištvermės ir patikimumo visoje distancijoje. Opel Astra šį išbandymą tikrai išlaikė ir automobilis bei abu jo lenktynininkai galės džiaugtis šeštąją vietą. Juozai, vėl žodis tau. Mes esame prie penktojo numerio, automobilio penktojo numerio ir bandome prasibrauti prie lenktynininkų. Sakykite, koks jausmas? Puikus. Na ir ar vieta patenkina jūs? Be abejo, su dizeliu laimėti trečią vietą vis dėlto yra gerai. Na, o prieš lenktynės daugelis skeptiškai žiūrėjo į dizeliuko galimybės laimėti bent ką nors panašaus. Matot, pirmoji eilė turbūt čia yra pats džiaugsmas dalyvauti, ne kiek laimėti, bet mums pasisekė, mes stengiamės, mes daug ruošiamės, daug dirbom ir rezultatai matosi. Na, geras oliminis principas tik dalyvauti, bet aš kaip suprantu, tas malonumas netaip iki kainuoja. Taip, yra daug remėjų, kaip matote, ir Statoilis, ir A1 servizas, ir Autojuta mums padeda, taip. Tai kokie buvo jūsų automobilio privalumai prieš kitus automobilius? Pirmoji eilė ekonomija ir paruošimas automobilio buvo tikrai geri stabdžiai įtaisyti, kurias atlaikė visas lenktynės, nereikėjo keisti jokių kaladėlių, nereikėjo keisti padangų, išskyrus lietų. Sakykite, kiek maždaug degalų sunaudojat? Mes planavome apie 18 litrų, sunaudojom šiek tiek mažiau. Kągi, kiek jums ratų trūko, kad pabaigtumėt lenktynės? 14. Ką darysit kitais metais? Bandysim laimėti. Būtent su to automobiliu? Taip. Kągi, sveikiname, trečioji vieta iš tikrųjų nuostabu, juo labiau, jog tas automobilis iš tiesų vienintelis lenktynėse dalyvavęs dizelinis automobilis. Saulenį? Jos aš tave truputėlį patikslinsiu, jų tos Statoil Lubricants ekipa buvo ne vienintelė su dizeliu, nes kitas dizelis galbūt tai ne visai automobilis, tai buvo visureigis Toyota Land Cruiser, kuriuo važiavo auto pramogų ekipa, o štai Jutos Statoil Lubricants ekipa galėtų džiaugtis ir to, kad automobilis lenktynėms buvo pilnai paruoštas Lietuvoje po pernykštės pamokos, kai buvo iš vokiečių Volkswagen Motorsport koncerno išnuomotas tiek silpnesnio variklio turbo dizelinis Volkswagen Golfas. Jie pernai turėjo tam tikrų problemų ir štai šiemet dizelinis golfas pasirodė kur kas geriau ir mes dar sykį kartuojame įspūdingiausius ir svarbiausius šiandienos varžybų momentus. Tai buvo įspūdingas Horn Grand Prix 1000 km finišas, 334 ratus įvykė varžybos laimėjęs Lietuvos Porsche klubo ekipažas. Aurelijus Simaška, Vladas Laurinavičius ir Eugenijus Tumalevičius tikrai patyrė lenktynininkai, kurie turėjo daug vargo, jiems ilgai teko konkuruoti su savo varžovais. Ilgokai pirmavo lenktynėse Los Potrankos ekipa su galingu Audi RS4 automobiliu. Ir štai spūdingiausiai šiandienos varžybų momentai netrūko. Ir avarijų dėja, bei automobilių sportas yra sunkiai įsivaizduojamas. Netrūko techninių problemų, aišku, verta geruoju žodžiu paminėti Schenker Lukio ekipą, kuri ko gero ilgiau stovėjo boksuose nei važiavo trasoje, tačiau finišą sugebėjo pasiekti po kelių valandų remonto jų Honda Civic automobilis vis dėlto tęsė kovą ir sėkmingai pasiekė lenktynių finišą. Dėja, iš kovos pasitraukė visiškai baigiantis lenktynėms iki tol penktoje vietoje ar šeštoje vietoje važiavęs šiauliečius liko ekipažas. Avarija baigiantis lenktynėms dėl susilpnėjusių stabdžių buvo tikrai skaudi pamoka ekipažui, kuris važiavo galbūt ne taip greitai, tačiau sėkmingai iki pat finišo. Buvo ir lietaus, buvo azartiško stabdymo, buvo lenkimų. Buvo tikrai vyriškos ir džentelmeniškos kovos, ir ko gero šias lenktynės galima būtų vadinti vienomis džentelmeniškiausių. Sportininkai čia puikiai supranta, kad viską lemia ne vienas, ne pirmas ratas, ne pirmas posūkis. Kova vyksta 334 ratus, šiemet jį tęsiasi daugiau nei 9 valandas ir čia važiuoja tikrai įvairūs automobiliai. Ko gero 1000 km Horn Grand Prix lenktynės yra viena iš tų retų vietų, kur gali susirinkti ir mėgėjai, ir profesionalai. Šiemet buvo Le Mano klubo ekipažas, tai buvo 3 verslininkai, kurie išbandė save pirmą sykį po to, kai iš arti pamatė garsiasias Le Mano 24 valandų lenktynės. Juozai, ir vėl žodis tau. Taigi mes dar esame minėję žmonių, tikrai čia tūkstančiai žmonių susirinko Palangos trasoje. Visą laiką, sakykime, apsauginės tvoros, apsauga, kariuomenė ir policija draudė žmonėms čia patekti. Tačiau dabar žmonės yra čia, tūkstančiai žmonių sveikina nugalėtojus ir dalyvius. Šiandien jau nekartą kalbėjome su jumis, kadangi būdami techninės apžiūros zonoje jūs arčiausiai mūsų visą laiką stovėjote. Tai kaipgi sekėsi?
principė pasiekėm tokį rezultatą, kuris jau maksimum. Principė tarp tokių mašinų važiuojant, kur turi po porą šimtų arklių jėgų, o mes turime apie 100, tai čia paprasčiausiai mūsų pasisekė labai stipriai. Komanda dirbo gerai. Komanda dirbo gerai. O ką galėtumėt pasakyti apie lyderius, apie pirmos, antros, trečios vietos automobilius ir vairuotojus? Aišku, ten technika yra visiškai kito lygio, ten kiti pinigai ir aišku, vairuotojai visi patyrė nemažiau negu mes. Ką reiškia kiti pinigai? Jeigu mūsų automobilis kainuoja, sakysim, paruošimas kokie 50-60 tūkstančių litų, tai aš ten, manau, eina šimtais tūkstančiais. Šimtais tūkstančių? Jie man to nesakė, bet jūs taip tvirtinat? Taip, todėl, kad vien automobilis standartinis toksai kelioninis kainuoja pinigus, o jį paruošti reikia dar dėti 2-3 kartus tiek, kiek kainuoja lengvas automobilis. Ką galėtumėt pasakyti apie pačią trasą, apie lenktynes, apie organizaciją, apie apskritai apie visą šitą judesį? Čia, aišku, yra labai didelis šou, kadangi trasa yra, principe, ilga, posūkiai nesudėtingi, važiuoti nėra labai sunku, o taip, šou yra labai geras. Na, bet kaip matėm, Alfa Romeo vienas iš vairuotojų net laikė įtampos ir įsirėžė apsauginę tvarelę. Aš manau, čia pavydė technika, čia ne vairuotojas. Vairuotojas yra jau važiavęs ne vienas varžybas ir čia nebuvo atsitiktinių žmonių, kurie važiavo pirmą kartą šiuose varžybose. Ką norėtumėt palinkėti žiūrovam? Kad kuo dažniau būtų tokių renginių. Kągi, tikėkime, kad tokių renginių bus tikrai kuo daugiau. Mes dar neatsisveikiname su jumis, čia iš tikrųjų vyksta šėlsmas, šampano kvapas ir burbulai kart nuo karto plyksteli orą. Saulenė, kas matosi tau? Vaizdelis tikrai yra puikus ir ko gero tie, kas neatvyko į Palangą, gali planuoti kelialapius ir keliones kitų metų vasaros vidurį. Prieš tai kalbėjo Rimgaudas Statnickas, autoverslo automobilių ekipos narys, o dabar mes dar norime jums parodyti vieną įspūdingiausių šiandienos varžybų momentą. Pusę lenktynių pirmavo Audi RS4 Los Patrankos ekipos automobilis. Vakar kvalifikacijoje buvęs greičiausiai ir štai šis slidimas šlape asfalto danga šalikelė. Ir būtent po šio incidento šiai ekipai prasidėjo didesnės ar mažesnės techninės problemos. Išdaužtos galinės keleivio pusės durelės ir aplamdytas variklio dangtis buvo palygint niekus, niekas su po to sekusiomis variklio problemomis. Deja, Audi RS4 įveikusi daugiau negu pusę distancijos, įveikusi būdama pirmoje vietoje. Ši mašina buvo priversta pasitraukti iš kovos. Liūdna, tačiau toks yra automobilių sportas ir tikėsimės, kad Los Patrankos ekipą mes pamatysime Palangoje ir ateinančiais metais. Ir visus tos, kuriems šiandien galbūt nepasisekė, be abejo kviečiame atvykti lygiai po metų į kitų metų Horn Grand Prix 1000 km lenktynės. Šis šou vyko nuo pat ankstyvo ryto, iš esmės jis vyko jau nuo praėjusios trečiadienio, kai Palangoje miesto centre buvo surikiuoti galingi automobiliai, kai jie parodė savo variklių galę, vairuotojai parodė savo meistriškumą, čia vyko ir Denso Drago lenktynės, Statoil Super Sprintas, Moto Show, tikrai aibė įvykių ir visa tai vainikavo šiandien Horn Grand Prix 1000 km lenktynės, tų lenktynių finalas, kuriame triumfavo Lietuvos Porsche klubo automobilis. Juozai, vėl žodis tau. Taigi mes per minę prasibrojome į patį trasos galą ir pamatėme paskutinį automobilį stojantį trasoje, Jeepą. Sakyt, kaip jums sekėsi? Iki paskutinio prisėdimo už vairo sekėsi pakankamai neblogai. Bet kada aš pasikeičiau paskutinį kartą, pasirodo pirmam išvažiavime, tiesias pabaigoje, dinga stabdžiai. Visiškai ir aš šiandien dabar džiaugiuosi šiuo momentu, kad neatsidūriau taip pat kaip kolega šalia bortų. Visai daug netrūko, jeigu liudininkai matė, tai aš beveik jau gulėjau ant šono, bet dėja pasisekė. Aš norėjau paklausti, ar sudėtinga tokioje trasoje, tokiose lenktynėse dalyvauti su tokiu automobiliu? Sakykime, visur yra sudėtinga lenktynėse dalyvauti, galvoju. Tik tie, kad mes vežame dvigubai didesnį svorį negu mūsų kiti kolegos. Už tai mums šiek tiek yra sudėtingiau įsibėgėti, pasiekti didelį greitį, o pasiekus galų galę susistabdyti. Aš norėjau paklausti, kas sėdė automobilyje? Kuria prasme? Dabar? Prie vairo, taip. Čia fanai. Čia fanai, fanai, aš galvoju, gal jūsų... Čia fanai? Ar jūs palaikot savo... Fanai! Fanai! Kai matote, fanų yra prie kiekvieno automobilio, netgi prie to, kuris stovi pačioje pabaigoje. Na ir sakykit, ką galėtumėt pasakyti apie priekyje stovinčius pirmuosius automobilius? Šaunus automobiliai, aš galvoju, kad šiemet tikrai susirinko tokia pakankamai pajėgi kompanija, beveik pusė automobilių tikrai yra vienodo pajėgumo. Tiesiog iš aukštai malonu žiūrėti, kada pralekia pro tave greitas automobilis, tu jam pamojuoji, jisai nespėja tau, nes jisai greitai važiuoja. Malonu tiesiog. Fain. Ir tolsta jisai labai gražiai.
O pačiam teko ką nors taip pat irgi kam nors pamojuoti šiandien, kad ir trumpam? Aš mojavau matyt, ko gero, būsimiesiems savo fanams, kurie džiaugiasi, kad nebuvo stogo. Kągi, ačiū Jums, linkime sėkmės ir dar noriu paklausti paskutinį klausimą. Sakykit, kiti metai? O, kiti metai planingi, taip sakysime. Praktiškai kiekvienas vairuotojas, kiekvienas lenktynininkas sako apie kitus metus teigiamai. Saulenė, kas matosi iš tavo varpinės? Kągi, man atrodo, kad rezumuojant galima teikti, kad šių metų Horn Grand Prix lenktynės buvo tikrai įspūdingos. Šiandien netrūko azarto, vyriškos, gražios kovos, netrūko geros technikos. Galbūt trūko svečių iš Latvijos, kurie žadėjo, bet dėja netvyko. Lauksime jų kitais metais, lauksime gausesnės svečių iš Estijos delegacijos. Estams šiandien nepavyko pasiekti finišo. Ir be abejo, visas Lietuvos automobilių sporto elitas jau galima drąsiai teikti vasaros viduryje. Galbūt tai bus Liepos galas ar rugpjūtis, neišvengiamai susirenka į Palangą, kur vyksta 1000 km lenktynės. Horn Grand Prix šiemet sukvietė tikrai visus pajėgiausius Lietuvos lenktynininkus, pačią geriausią techniką ir ko gero užbaigti šią šventę derėtų šampano purslais. Netikėtai čia stovėdamas minėje pagavau šampano butelį, net nežinau, iš kur jis atsidūrė, aš manau, kad yra pati geriausia proga turbūt papurkšti šampaną už organizatorius, už promo sportą, kurie jau trečius metus iš eilės organizuoja šią šventę. Taip pat už Lietuvos televiziją, kuri puikiai šiandien rengia transliacijas ir žmonės visoje Lietuvoje, kurie neturėjo galimybės atvykti čia į Palangą, galėjo stebėti šias lenktynes. Na kągi, aš turiu tokią mintį, kad man reikia atiduoti trumpam mikrofono operatoriui, kadangi aš turiu iššauti šampaną bent išpurkšti. Jeigu ne ant lenktynininkų, bet ant komandos, kas stovi aplinkui.